Hashtag saldi marşı. Jo, aš porą kartų nakvojau ir buvo ten viškai tragiškas patirtis. Balyje, tarp kitko, buvo ten viškai žiūri patirtis ir po to aš niekada nebenakvojau. Pasakau. Ir vyriausybė yra didysis brolis, kuris tave prižiūri. Exactly, taip. Ir tau jos reikia, nes be jos neišgyventų. Ta prasme, va taip. Aš manau, kad vykti Šiaurės Korėjoje yra labai labai blogas dalykas. Tai kas klausot, į kurią čia kamerą žiūrėt, čia. Kas klausot, prašau, nevykit. Papasakosiu, kodėl. Wow, pažiūri į ranką, adata, čia žinai, viskas iš tikrųjų bėga, žodžiu. Pažiūri ten dar kažkur ten tavo kokie šortai krūvinė ant žemės, nu visi ir galvoju, eik tu savo, geras. Nu taip, tai... Atsisakau tikėt tiesiog. Žodžiu, seksuali idėja ir neseksuali idėja. Jeigu darai verslą, daryk su investicija iki 500 eurų, kažkokį verslą, kur uždirbsi pinigus pirmą mėnesį, pirmą dieną ir pirmą mėnesį, būsi pelningas, kad ir 10 eurų uždirbsi, būsi pelningas. Tikrai dideli pinigai jos teisingai naudojant, žinėjau, net ten kažką malgelį pamokti šią, bet tiesiai tam tikslu. Tai va, norėčiau kada nors pasiekti tokį lygį, kokį turi mažas princis ir tokį va gyvenimą. Labas bičiuliai, nu ką, atėjo iš tikrųjų ta diena, kurios jūs ilgai laukėt ir aš jos irgi labai ilgai laukiau, kadangi aš tai čia dabar pamatysit išplauks screenshotas. Pirmą kartą aš susisiekiau su Jokūbu praeitų metų kovo mėnesį. Įsivaizduokit, virš 9 mėnesių mes derinom su juo susitikimą. Kai kada jis atrašinėdavo, kai kada neatrašinėdavo, buvo labai daug įvairiausių, sakykim taip, sunkumų, bet aš žinojau, kad jūs labai norite podcast'o, aš pats labai norėjau šitą podcast'ą, žiūrėdavau ir žiūriu iki šiol Jokūbo video ir aš maniau, kad jisai bus vienas iš geriausių mūsų pašnekovų. Ir žinot ką? Žinokit, aš neprašau, jisai tikrai yra neįtikėtinas pašnekovas, labai įdomi savo istoriją papasako, jisai pradėjo pasakoti apie savo verslus, aš klausinėjau, kad kuo daugiau praktinių žinių jums gauti, kad jūs jaunuoliai, jeigu jums ten 18-20 metų, netgi jeigu jums ir 30 ir 40 metų, nesvarbu, aš norėjau, kad Jokūbas pasidalintų būtent savo patirtimi ir pasidalintų savo praktiniam žiniom, kad jūs galėtumėte iš karto tai pritaikyti. Aišku, mes su juo pakalbėjom ir apie jo YouTube kanalą, mes su juo pakalbėjom ir apie keliones, ir apie Šiaurės Korėją. Klausykit, aš nenoriu jums nieko spoilerinti, tiesiog patikėkit manim, jeigu jums patinka mano podcastai, tai šitas tikrai patiks, tai bus vienas iš geriausių ir įdomiausių podcastų, kuriuos jūs tik tai kada nors esat matę. Kada jūs žiūrėsite podcastą, jūs išgirsite vieną klausimą. Aš paklausiau Jokūbo apie knygą. Apie knygą, kuri pakeitė jo gyvenimą, arba pakeitė jo mąstymą, arba smarkiai jam, sakykime, smegenyse įsirėdžia. Tai jisai įvardėjo būtent štai šią knygą. Tai yra Antuano Saint-Exupéry, Mažasis princas. Labai maža knyga, aš esu ją perklausęs šią knygą ir mielai noriu padovanoti jums vieną egzempliorių štai tokią. Fizinę knygą ir noriu padovanoti vienam iš jūsų ir audio knygą iš mūsų draugų Audiotekos. Iš tikrųjų, tai jeigu stebėt mūsų podcastus jau kurį laiką, žinot, kad mes visada turim dovanų. Ir pastaruoju metu pas mus yra 5 prizai arba 5 dovanos. Taigi prizas numeris 1 tai yra štai ši knyga, prizas numeris 2 yra štai šios knygos audio versija Audiotekoje, numeris 3 tai mėnesio narystė Life Academy. Pas mūsų narystę galėsite sudalyvauti seminaruose gyvai, pasižiūrėti prieš tai vykusius seminarus, absoliučiai visą prieigą turėsit. Numeris 4 prizas, tai Skype skambutis su manimi, aš galėsiu jūs pakonsultuoti YouTube klausimais, mitybos klausimais, sporto klausimais. Jeigu pas jūs bardakas galvoj ir jeigu aš jums galėsiu tik tai būti naudingas, mielai tai padarysiu. Ir 5 prizas, tai iš tokio didelio sąrašo, kurį jūs dabar matote ekrane, galėsite išsirinkti bet kokį vieną seminarą ir jį pasižiūrėti. Ką reikia padaryti? Paprastos labai taisyklės, draugai, tai visų pirma, uždėti laiką šitam video, pakomentuoti šitą video ir tu pasakysiu, kokią komentarą norėčiau iš jūsų pamatyti, prenumeruoti mano kanalą ir 4 sąlyga, tai pasidalinti šituo video. Tiesiog va dabar paimkit, pasidykit ant pauzės, aš palauksiu. Ok? Pasidalinot šito video, tai reiškia, visos sąlygos yra įvykdytos, atsiprašau. Komentarą. Labai norėčiau iš jūsų išgirsti ir pamatyti vieną įdomų komentarą. Kokia yra jūsų svajonė šalis, kurią jūs norėtumėte aplankyti ir ar kokioj šaly, kurią jūs esate aplankę per visą savo gyvenimą, paliko jums didžiausią įspūdį. Man didžiausią įspūdį paliko praeitais metais aplankyta JAV, ypatingai Kalifornija, Santa Monika, per tai jau N kartų pasakoju. Taip kad, draugai, laikas šitam video, komentaras.
pasidalinti šito video ir būtinai prenumeruoti mūsų kanalą, nes aš turiu tikslą, šiemet po galais mes su jumis pasieksim 100 tūkstančių prenumeratorių. Dėl to aš noriu su jumis pasidalinti ir tokiais gėriais kaip knyga, audio knygos, konsultacijos, aš noriu jums duoti tikros apčiuopiamos naudos. Viskas, draugai. Ir kaip vienas iš bičiulių man parašė Instagram'e ar YouTube'e, nepamenu jau komentaruose, sako, Vadimai, jeigu jau podcastas prasideda be tavo tradicinių žodžių apie karštus gėrimus, tai reiškia, tai nėra podcastas. Taip kad, draugai, pasidarykit karštų gėrimų, kavos arbatos, pasiimkit užkandžių ir po galais 1.5 valandos praleiskit su manim ir su Jokūbu Laukaičiu. Ką veiksi balandžio 13-14 dienomis, kai į didžiausią tokio pobūdžio motivacinį renginį Life Accelerator 2019 rinksis 100 tobulėti norinčių žmonių, 10 žinomiausių lektorių, 4 skirtingos temos – finansai, asmeninis tobulėjimas, sveikata, santykiai, naudingi kontaktai ir įkvepinti atmosfera – viskas, kur reikia visapusiškai laimingam žmogui. Paskutinė galimybė įsigyti 119 eurų vertės biletą vos už 59 eurus su nuolaidos kodu PIRMIN. Ateik ir pradėk didžiuosius gyvenimo pokyčius. Visa informacija www.lax.lt. Žinai, kas jungia sėkmingus žmonės? Jie visi skaito knygas. Neturi tam laiko? Nemėgsti skaityti? Aš tave pilnai suprantu. Man šią problemą išsprendė audioteka. Spausk nuorodą video aprašyme ir klausykis geriausių audio knygų jau dabar. Klausyk, aš net nežinau, nuo ko pradėt. Aš niekada nedarau namų darbų. Kelis kartus esu tik tai daręs ir pastebėjau, kad darant namų darbus man po to nelabai išeina padaryti geresnį podcastą, sakykim, darant. Vakar galvoju, blemba, nuo asmenybė, esi neįlinė, galvoju, tikrai padarysi namų darbus. Aš tave stebiu tavo YouTube kanalą jau gerą pusmetį, galbūt netgi daugiau negu pusmetį. Ne, daugiau tikrai, jeigu pičinau prieš 9 mėnesius, tai metus laiko tikrai stebiu. Ir galvoju, reikės pasižiūrėti tos video, kuriuos nemačiau ir nežiūrėjau, kurie yra ne kelionės video. Įsijungiau tą, kur pasakojo, kaip yra 20 tūkstančių baksų. Įsijungiau ir turbūt po 5 minutės pasigalėjau, kad įsijungiau, nes norėčiau išgirsti iš naujo, žinai, ir pirmą kartą tą istoriją. Pasižiūrėjau, kad tau dabar kiek metų? 24. Man visai įdomus žmogaus backgroundas. Papasakai apie savo backgroundą. Backgroundą savo? Jo. Nu, man atrodo gal, ok, kai aš buvau vaikas, kokių 8 metų, kažkokiu būdu nusprendžiau užsiminėti sportiniai šokiai. Ir tada pradėjau šokti, nes ten tiesiog atrodo kažkokia keista veikla ar įdomi veikla. Ir tai nebuvo nieko rimto, bet ilginių mes su mano partnerė tapom pirmą, antrą žodžiu ten Lietuvos pora. Pradėjom važinėti visokius ten Europos čempionatus, pasaulio čempionatus, labai labai daug konkursų ir tai tapo mano labai didelė gyvenimo dalimi. Tai iš esmės tuo metu man kiek buvo, kai aš mečiau, man buvo 15, tai dar buvau kiek ten ar iš vis, ar 8 ar 9 klasė, 9 klasė. Bet tai nu, iš esmės buvo kaip vos ne pilno etato darbas, nu pusė etato tikrai mes. Nuėdom į mokyklą, tik baigėsi mokyklą, iš karto varom ten šokti, šokom į kokį 90 vakarų, grįžtam namo, ten primirtom akim darom naujų darbų, susikeliam vėl ir tai, ir žodžiu, viskas kartojasi, savaitgalį visi užimti, vasaros visos praleisios stovyklos. Bet fiziškai sunku. Tai ne tik fiziškai, ten, nu, tu neturi gyvenimo par to, nu, kaip žinai, jeigu profesionaliai sportuoji, tai ten, žodžiu, viškai turi pasinerti ir nieko daugiau kito nedaryti. Tai, kai žmonės daro dėl kokio krepšinio ar futbolo, tai sako, jo, tai čia, nu, tikrai gerai. Šokiai neišvengiamai nėra ten įspūdinga. Jis patingai populiarės sporto šaka, tai gal atrodo toks labiau kaip, nu, tiesiog linksmas dalykas ar hobis, bet ten, nu, mes gyvenam ten, žinai, ir... Pala, o kokios perspektyvos? Perspektyvos neblogos, nes šiaip labai labai brangus yra sportas, žiauriai, tai... O tai iš ko susideda? Nu, apranga turi? Apranga labai labai brangiai reikia nuolat keisti, bet esmė tai yra pamokos. Tai geri treneriai už 40, tai yra privačios pamokos, kurios šiaip yra 45 minučių ilgio, ir geri treneriai ten gali gauti nuo 200, iki ten, pavyzdžiui, 400 eurų už 5 minutės. Arba netgi daugiau. Eurų. Eurų, jo. Jeigu jis ten pasaulio čempionas ar kažkas. Hebra, keiskit profesiją.
Nu, bet ten yra ką veikti, kad jie gautum, žinai, ten turi būti jau vežkį gretinėlę. Ir kitas dalykas, kai pasiekia tam tikrą lygį, tam tikros šalyse, kur tas sportas yra populiarus, pagrindė Azijoje, ten turtingų moterim dažniausiai labai patinka, tai jos organizuoja didelius renginius, kur ten visi sėdi, žiūri, žinai, kaip čia šokiai. Arba, pavyzdžiui, taip pat žinau, kad suaugę šokėjai daug pinigų uždirba iš tokio... tokių šokių, kur tu šokiai su kažkokiu turtingu žmogum, vyresnio amžiaus dažniausiai, kuris nori ten, nu, dalyvauti, žodžiu, konkursus. Tai būna taip, kad vienas profesionalas, kitas mėgėjas, tas mėgėjas viską apmoka ir ten da, tau dar daug pinigų duoda, nu, ir tu ten su juo žodžiu šokiai. Tai va, tai gal nėra, ten, nežinau, ar įspūdingos veikos ar kažką, bet uždirbti, nu, iš to gerai gyventi tikrai gali. Bet kai mes buvom 15, mes tada nuvažiavome pasaulio čempionatą, tapom 14 poras žodžiu pasaulio, tai ten fainas rezultatas ir tuo metu aš jau galėjau treniruoti poras ir kažką iš to uždirbti, bet tiesiog supradu... Tu būdamas 15 metų? Jo, nu tai ten tada treniruotum, aišku, mažesnius vaikus sukius, bet vis tiek ten tavai mokė ir gali pamokas vesti ir viską, nes nu, jau buvo kiek 7 metų patirtis tame ir tam tikri rezultatai. Tai va, bet tada šiaip supradau, kad čia nėra man ir aš noriu kažką visai kito daryti ir man šiaip tada labai pradėjo kilti klausimai apie laimę ir apie tai, ką aš noriu gal po savęs palikti, ar kas man atrodo prasmingai ir panašiai. Pala, jokių buvo pas tave buvo tas gyvenimo etapas, kur cigaretės, alus, ne. Mergos, nebuvo? Nes 15 metų ir jau klausinėjai apie gyvenimo prasmę. Jo, ne, tai priklausom apie pažymą, ten cigarečių alus gal nebuvo, bet tai kažkas buvo, bet man niekada nebuvo taip, kad aš penktadienį ten einu ten kažkur ten ar gert ar kažką. Net iki dabar, man atrodo, nesu gyvenimą, tad buvęs apsvaigęs nuo alkoholio ar panašiai, žinai. Jo. Prisimenu, vieną kartą į Tailandę, man atrodo, kad aš jau biškį apsvaigęs, bet dabar jau motociklą sustabdė policija su alkotesteriu ir nieko nepripučiu. Tai tikriausiai nebuvo. Ne, kažkaip taip atrodo, šis toks lyg, toks kažkaip nelabai prasmingas ar laiko praleidimas ar kažką, žinai, man taip kiti dalykai lyg taip patiko. Bet taip labai natūraliai, nebuvo ten kažkokios situacijos, taip tiesiog atrodo smagu kitus dalykus daryti. Nu ir va, ir tada aš ten daug labai visko buvo, blabla, ir priejau prie tas švedas, kad norėčiau užsiimti savo verslu. Nes man tai atrodo prasminga, todėl, kad mano nuomonė, geriausi verslai, jie kuria projektus ar paslaugas, kurios sprendžia žmonių problemas ir už tai žmonės moka pinigus. Nu ir aš labai tai pasinešiau, labai labai daug knygų, va tada gimė mano ten nerali meilė knygom, nes ten tik tą darydau, niekas manęs nepalaikė, žiūrėjau, labai sudėtingas momentas su tėvai, žiūri, pykome, žinai. Aš tave pamažu stabdysiu, okay, žinai, kad būtų viskas okei. Okay. Tau 15-16 metų susimastai apie verslą, įsivaizduok 15-16 metais dabar žiūri šitą video, parekomentuok jam tavo amžiaus, ką tu skaitėjai kokias knygas, kurios tavo atvėrė pasaulį, bet būtent tuo metu. Nu, tuo metu aš skaičiau tokias knygas, kurių dabar gal neįspūdingai rekomenduočiau, bet kadangi jos man tuo metu padėjo, taip. Tai va, gal naudinga. Man atrodo, viena tokių pirmesnių, tai buvo tais laikais labai populiariai ir dabar, manau, populiariai yra pinigų srauto kvadrantas vadinasi. Kiosakis, va. Nu jo, jis ten, žinai, gerą verslą iš tų savo knygų pasidaręs, nes ten yra, nežinau, 20 knygų, jos visos tas pats. Bet, va, ten tikrai gera labai idėja išrašyti ir taip labai paprastai kiekvienam žmogui suprantam. Tai ta knyga man labai padėjo po to ir Richardo Bransono autobiografija, kaip praradau savo nekaltybę, va. Taip vadinasi, irgi, nu, žiauriai įkvepiant ir panašiai. Ir tuo metu aš lindau į tokią arba labai įkvepiančią literatūrą, net šiek tiek ten, nu, self-help, arba jau viškai tokią labai paprastą, bet verslo literatūrą, kaip pavyzdžiui, pinigų srauto kvadrantą. Mm-hmm. Tai va, tai tas negas rekomenduočiau dar ilgainiui, labai man pradėjo patikti ir manau, kad visiems žmonėms naudinga yra 4 valandų darbo savaitę. Timothy Ferris. Jo. Jeigu norit mes darbą rytoj, skaitykit knygą. Nu jo, rytoj gal nesigas, bet knygą galime tikrai pradės. Nu, labai labai fai, labai labai lengvai parašyta visiems, suprantamai, cool. Tai va. Toliau varom. Pala, ką aš sakiau, ai. Tai va, tai žodžiu, pradėjau ten verslų užsiminėti, panašiai. Tada, primitant keli mūsų verslai buvo susijęs su Lietuva, bet aš supratau, brač, jeigu dirbi internete, nėra skirtumo, kur tu gyveni, nes, nu, iš bet kurios pasaulio vietos gali dirbti. Ir tada atrodė kažkaip nelabai logiškai užsiimti verslų Lietuvoje, nes, nu, neišvengiamai tai yra labai labai maža valstybė ir ekonomiškai nėra stipri. Pavyzdžiui, minimali alga kiek 300 ar 350 eurų, tai čia... Pala. Matosi, kad senai buvęs Lietuvoje, dabar 500 eurų. Minimali alga. Taip. Gers. Taip. Nu vis tiek, neskamba labai įspūdingai, bet jau... Perkamoji galia yra va tokia. Ne, tai aš tai ir sakau, kad jon, ten, aš nežinau, žmonės pasakoja, ten baigia universitetus, pradeda bankė dirbti ir ten gauna 600 eurų ir nu vos nedžiaugis. Nu žinai, tai kokiojim ten Amsterdam ar kažkur čia, nu tikrai nebūtų dideli pinigai. Ir vėl turint omeny, kad net jeigu būtų daug didesnės algos, tiek nėra didelė rinka, ten keli milijonai žmonių.
kai gali dirbti ir Amerikai, ir Angliai, ir ten Vokietijai, ir panašiai. Tai žodžiu, tai aš ilgainiui pradėjau dirbti su internetiniais verslais, pagrindę mes fokusuodamas arba į Vakarų Europą, arba į Ameriką. Mes tai čia kas? Tai aš ten pradėjau vienas, po to turėjau vieną, ai, atsiprašau, pradėjau su vienu partneriu, po to mes neskyrėmės, tada turėjau kitų, nu žodžiu, toks, nuo tada, kai pradėjau iki dabar, tai kiek čia beveik 9 metai praėjo, šiauriai daug. Wow, bet turėjau ten gal 14 skirtingų projektų, tai kai kurie buvo, kur aš vienas dirbau su kažkoje komanda, kitur turėjau verslo partnerių. Mano pagrindiniai gal projektai buvo, pagrindinis projektas buvo toks interneto kupono tinklapis, kurį mes prieš šiek tiek daugiau negu pusę metų pardavėm. Tai ten turėjau du partnerius ir dar komandą žmonių, su kuriais dirbam. Čia worldwide projektas, ne lietuviškas. Jo, Amerikoje. 90, nežinau, 90. Bet klausyk, iki šiol populiarūs tie kuponai? Aš pamenu tos laikus BetLT, grupinis LT, kur ten... Jo, bet jie matai ne... Kaip pasakyti, čia kita industrija, viškai nesusijęs produktas. Tai ten, angliškai, ta industrija vadinasi daily deals. Tipo dienos pasiūlymai, nežinau. O internetiniai kuponai, tai yra, žodžiu, tinklapis, kuris tau duoda nuoldų kodus arba promo kodus, kuriuos gali panaudoti skirtingose elektroninėse parduotuvėse, kaip ten Amazon, eBay, nu, vos ne visose parduotuvėse. Nu, ar tada žmogus ateina į, pavyzdžiui, mūsų tinklalpį, pasiema tą kodą, nueina į Amazoną, tą kodą panaudoja, gauna nuoldą nemokamai, bet už tai, kad mes atidėjom klientą, Amazoną šiuo atveju dar duoda mums kažkokį mažą ten procentėlį. Jo, bet jeigu turi ten šimtais tūkstančių klientų per mėnesį, tai ten... Nu, Priliečia srauto klausimas, kuo didesnis srauto klausimas. Visiškai, taip, 100%. Nu tai va, tai čia gal buvo toks pagrindinis projektas, kuris va dabar irgi užsidarė jau. Bet, nu, sakau, ten tada 9 metus, ten aš kiek socialiniais tinklais šiek tiek užsiimau šiek tiek daugiau negu 3 metus ir aš ten dažnai keldau savo kelionės, nes keliauju 5,5. Bet realiai visą laikį iki va, praktiškai dabar mano gyvenimo esmė buvo verslas. Ten 80-90% mano laiko, mano širdies, mano energijos buvo nukreipta ten. Ir aišku, aš apie tai gal nepausindau, nu ir vis tiek nemažai keliaudau, bet keliaudau tik todėl, kad galėdau tą daryti, nes nėra skirtumo, jeigu dirbi per savo kompiuterį, nėra skirtumo, kur tu sėdi ir Vietname, ar Korejoje, ar dar kažkur. Tai va, ir tik dabar, pirmą kartą gyvenime, tas jau va, po biškį pradeda keistis, bet iki tada, tai čia biškį buvau pasinėręs, čia mano gyvenimo aistra didžiausiai buvo. Viena iš, nu, nepavadinsiu tai aistra, bet vienas iš tikslo kiekvieno mano podcast'o yra papasakoti jaunimui, ir tas jaunimas jisai gali būti 16 metais ir 25 metų, svarbu, kad žinai, galvoji. Papasakot jam, kad kaip ir nuo ko galima pradėti. Papasakok šiek tiek detaliau apie savo patį pirmą projektą. Kaip 15-16 metų bičas pradeda internetinį verslą. Nu jo, pirmas projektas nebuvo labai geras pavyzdys, nėra ką aš rekomenduočiau tikrai. Bet ten buvo taip, kad aš, žodžiu, sakau, pradėjau labai labai daug knygų skaityti, vaikščioti skirtingus renginius, visus renginius, kuriuos galėdavau rasti. Jie SEMą eidavau, ten kokį Vilniaus universitetą, ten bet ką rasdavau ir nemokamai, ir mokamai, visur eidavau, kur galėdavau. Ilgainiui susipažinau su verslo partneriu, nu, žmogum, kuris ilgainiui tapo mano verslo partneriu. Pradėjom šnekėti apie visokias idėjas ir tuo metu, kaip ir daug žmonių, aš galvojau, wow, žiūrėk, man labai patinka knygos, tai ką reikia daryti, reikia pardavinėti knygas. Kažkaip yra labai prastas ir labai sudėtingas verslas. Nu, bet man buvo 15, man taip atrodė. Tai va, tai ką mes padarėm, mes įkūrėm vieną internetinę fizinių knygų parduotuvę. Ir kita tokia labai maža leidiklėlė, kurį ten leisdom tam tikrą savo knygeles ir jas pardavinėdom per savo parduotuvę, bet taip pat pardavinėdom daugelio kitų leidėjų knygas. O iš kur investicijos? Tai ten mes susinešim po ten kelis tūkstančius litų ir panašiai. Man atrodo, mano investicija buvo gal 4000 ir jo gal ten ar 5 ar 6 ar kažkas tokio. Ir aš buvau šiek tiek susitaupęs savo pinigų per gimtadienis ar dar kažką, bet taip pat pasiskolinau. Buvau susiderinęs paskolinti iš draugo, nes man tėvai nenorėjo tuo metu padėti. Jo. Ir nu ir ten tada draugo tėtis, nežinau, irgi verslininkas, tai jis ten davė jau paskolos sutartį, viskas, žinai, mes ten jau ją beveik pasirašėm, aš parsinešiu namo ir tėvams sakau, va. Klausyk, vos nekėjo, sakė knygos sutrupinimas, ten irgi buvo, jisai su Maiko, pamini, pas tėvą pastovi tą turtingą vaikščiodavo patarimo klausdavo. Ne, aš pas tėvą, tai niekada nevaikščiau jo, bet jiems žodžiu davė tas. Ne, tai mano tėvai irgi ten, man atrodo, gerai visur gaudosi, tik jie labai norėjo, kad aš būčiau šokėjus, žinai, ir jiems tas buvo labai svarbu, nes jie patys abu baigė dailės akademiją ir po to nuėjo į verslą, bet verslas jiems iš esmės nepatiko ir todėl jie ten gyvendavo tai savaitgaliais, kai mes važiuodavome konkursą ir jie važiuodavo kartu ir viską filmuodavo ir ten po to aptarinėdavo ir jie buvo viškai tame paskendę ir, nu, neišvengiam, ten jau buvo viškai garantuota ateitis, gal taip galima, kad garantuota sėkmė, garantuoti, nežinau, pinigai, ten, nu, visą ką ir jiems tada atrodo, mūsų vaikas tiek darbų ir tiek laiko išmeta veltui, žinai. Tai va, bet žodžiu, tai aš įsinešiau tą sutartį ir tai sako, nu, okei, okay, nu, tai galbūt ir mes paskolinsim. Ir aš sakau, ne, tai nereikia, tai aš su draugu sudarinu.
nu ne, tai ką čia iš draugo skolintis, kas jeigu negalėjo grįžinti, nu panašiai, žinai. Nu ir tai jie sako, tai tu iš jo neskolinti, tai man paskolintus pinigus, kur aš ten po, nežinau, pusės metų grįžinau ir daugiau niekada nebereikėjo. Tai va, bet jeigu jau šnekate apie patarimus ir viską, tai labai, labai rekomenduočiau, yra tokia labai įdomi sąvoka. Vadinasi, žodžiu, seksuali idėja ir neseksuali idėja. Tai seksuali idėja yra tokia idėja, apie kurią visi galvoja ir visi galvoja, jinai yra labai labai smagi. Pavyzdžiui, fizinė versle seksuali idėja yra atidaryti savo coffee shop. Labai populiaru, man gi patinka kavą gerti, kam čia nesukurti, aš turiu daug draugų, visi ateis, bus žiūr linksma, aš neįva darom. Bet kadangi visi taip galvoja, yra milžiniška konkurencija ir kad tavo coffee shop pasiekti yra nu, labai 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 maža tikimybė, ar kad ten kažką uždirbsi. Neseksuali idėja būtų daryti, nežinau, ten kokias šuniukų kapines, žinai. Toks nors, kur tu net neįsivaizduoji, kad toks egzistuoja, bet egzistuoja, nes žmonės turi tos šuniukus ir kai jie miršta, eina pas veterinarą, pavyzdžiui, ir veterinarą tada siunčia kažkokias kapines, kur tu moka didelius pinigus už to šuniuko užkasimą ir ten paminkliukų darymą, viską, žinai. Tokia idėja, kurią tu net nesuprastum ir tarpytų, aš irgi, aš žinau, nes mano keli pažįstami norėjo šitą verslą daryti ir aš negalėjau patikėti, kad iš vis man, wow, žinai, tai va tokias idėjas yra smagas. Tai labai rekomenduočiau tą daryti, nes bus 100 kartų mažesnė konkurencija ir fokusuotis į verslą, kuris nekralavo iš vis jokių investicijų ir svarbiausia uždirbti pinigų nuo pirmos dienos, nuo minus pirmos dienos idealiu atveju, kad tu jau gauni užsakymą ar kažką, jau turi pirmą klientą ir tik tada kuri paslaugą ir produktą ir panašiai. Arba kitaip tariant, Kickstarteris, Indiegogo? Jo, bet su Kickstarteriu problema, kad tu prieš padarydamas dalyką turi vis tiek daug savęs investuoti, turi padaryti visus pitchus, 3D modelius, vėlgi labai didelio konkurencija, ten turi filmuką padaryti ir panašiai. Ir bent jau mano pažįstami, kurie su Kickstarteriu stipriai juda. Turiu porą draugų, kurie ten pasaulio rekordus yra sumušę Kickstarterį. Tik nesakyk, kad Filipo Loretti. Blemba, kodėl jie nebendrauja su žiniasklaida arba su žmonėmis iš vis? Aš negaliu iki jų nusibels niekaip. O kam jie reikia? Nu, labai norėtųs, kad jie papasakotų savo istoriją. Nu, blemba, čia aфиgenas pavyzdys jaunimui, hebrai, visiems lietuviam. Jo, bet, žinai, tiem žmonėm atrodo, kad jie tiesiog fokusuodamės į savo darbą, pasieks geresnių rezultatų ir turės gal didesnę įtaką ir jauniem žmonėm ir panašiai, nes jie tiesiog taip nu, stipriai stoidės. Tai jo, tai jie ir mano draugas, kuris, žodžiu, kitas žmogus, kuris jiem pradėjo tvarkyti Facebook reklamas ten, gal irgi žinosi. Jo, tai irgi mano vienas artimiausių draugų, mes pavyzdžiui šiais metais pačioje pradžioje 2 mėnesius gyvenome Ispanijoje kartu ir panašiai. Tai va, tai ten atrodo, oi, ten sureizini kažką, bet ten kokios yra strategijos, kiek žmonių ten dirba prie tų kompanijų, čia nėra taip, kad įkeli filmuką, kad darysi laikrodį ir visi jau viskas, ne, aš tau pinigus, ten yra labai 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 suplanuotas kiekvienas žingsnis, labai labai apgalvota, kiekviena mažiausia detalė, daug mėnesių praleista ir taip pat nemažai pinigų išleista reklamai. Aišku, yra daug efektyvesni negu tiesiog reklamuojant, pavyzdžiui, savo produktą, nes tada ten kažkokio dar spaudos gali gauti ir panašiai. Bet, žodžiu, ten yra labai sudėtingi verslo procesai, žinai, tai matyti irgi gal nerekomenduočiau, nebent jau kažkas jau tragiškai nekalaus ir ten, nu, žinai. Tai va, tai mano taisyklės būtų toks, jeigu darai verslą, daryk su investicija iki 500 eurų, kažkokį verslą, kur uždirbsi pinigus pirmą mėnesį, pirmą dieną ir pirmą mėnesį jau būsi pelningas, kad ir 10 eurų uždirbsi, bet būsi pelningas. Ir kiek įmanoma mažiau daryk nu, konkurencingą idėją. Blemba, tada gaunasi, kad tai yra paslaugos. Geriausias dalykas yra paslaugas teikti. Jo, dažniausiai taip. Nu, tokiem visiškai, nu, pradžios versam. Aš, pavyzdžiui, irgi, kai pradėjau keliauti, mes turėjom tokią labai mažą, bet žiūrį smagę, socialinių tiklų agentūrėlę ir mes orientuodamas į labai mažą arba tokį šiek tiek link vidutinio verslą, kurie visi turėjo savo Facebook profilius ir panašiai, bet neturėjo laiko ir žinių, kaip su jais tvarkytis. Tai mes jam tokią labai, labai, labai nišinę paslaugą sukūrėm, vat, specifiškai tam. Ir viskas, ir pradėjom tą paslaugą pardavinėti ir ten, nu, labai pirmą mėnesį uždirbinėjom neblogus pinigus, pelningumas labai didelis, toks realiai vos nepasyvus verslas, kai tu turi žmonės, kurie tvarko tuos profilius po to. Tai va, ir aš taip iš esmės ir pradėjau keliauti su vatviškai tokio tipo verslu, žinai. Tai pataisyk, ar klystu ar ne, tavo manimu. Tai reiškia, verslininkas yra tas žmogus, kuris pats mažiausiai daro, bet prižiūri ir prižiūri, kad visi procesai vyktų, o realiai gauni tik tai dividendus. Kad kuo mažiau tu įsiveltum ir pats darytum savo rankom. Teisingai? Nu, priklauso matyti nuo ten industrijos ir daug kelių dalykų, bet taip, man atrodo, kad jeigu tu turi verslą, turi būti laisvas, kuriame iš tiesų tu susikuri savo darbą, bet 10 kartų blogesnį darbą negu dirbdamas kitam, tada galbūt nėra pati geriausia idėja. Jeigu uždirbi ten tiek pat, bet dirbi 3 kartų daugiau, daug daugiau atsakomybės ir darimi paskolai iš ten, žinai, močiutės, tai, nu,
komplikuotos jo. Darbo vietos savo sukūrimas. Taip, taip. Ir panašu, kad daug žmonių turi kažkokį ten dergalo, kam aš čia, žinai, bandeles kepsiu kažkam kitam, savo. Kepsiu savo bandeles. O to, žinai, jis tada, jis ar jie jaučiasi, matyt, daug geriau, kad kepu savo bandeles, bet realybėj tavo gyvenimo kokybė ir uždirbami pinigai ir visi kiti dalykai labai labai nuo to nukenčia. Tai... Aš taip 2 metus, žinai, gyvenau. A, ne? 2 metus parduotuvė. Pats savo sukūrėjau darbo vietą parduotuvė maisto papildu. Nu va, matai. Po to atsipeikiau, galvoju, aš noriu keliauti, o aš negaliu. Taip, fuck. Taip, taip. Čia nu, pinklės. Man atrodo, žinai, kaip taip gaunas. Man, pavyzdžiui, niekad taip nėra buvo, bet man atrodo, taip gaunas labai natūraliai, kad žmogus tiesiog turi idėją, labai ją nori gyventi ir, žinai, ir tada žiūri ten visokius Elonus Muskus, kurie ten prieš visus odds viską daro ir važiuoja ir galvoja, aš irgi, žinai, bet, nu, realybėj ten daug labai sudėtingų yra ir aplinkybių, ir procesų, ir visko, žinai, toks. Bet matai, tavo bazė kokia buvo, tu pradėjai nuo, kai jo sakė, kuris sako, pasyvus aktyvus pirkit, nepirkit pasyvų, tegul pinigai daro pinigus, pas ko mažiau daryk, pas, sumokėk jam, kad esi padarytų 100 baksų, pas gauni 200 baksų ir taip toliau, tavo jau backgroundas buvo kitoks, tai čia kas klausot ir kas nesas skaitė, kai jo sakė knygų, labai popsinės knygos, labai paprastai parašytos, taip. Bet ten yra labai paprasta mintis. Pinigai turi daryti pinigus ir tu neturi vergauti savo pačiam verslui. Taip, taip. Tai yra labai svarbu. Čia yra backgroundas. Ir 4 valandų darbo savaitė, tarp tu labai panašiai idėja. Jo, labai. Asistentai duok, netrašinėk mailų, valandą per dieną, kartą per savaitę, kartą per mėnesį, ten jisai struktūravęs, stimotis, belenkai viską. Taip, taip, taip. Tai va, tikrai, jo, labai labai sutinku. Nu ir vėlgi, žinai, realybėj ne visada viskas yra taip paprasta, kaip knygose aprašyta, bet principai galioja. Tai... Klausyk, kas yra gavęs ir lietuviško verslo, ir pasaulinio masto verslo? Kur sudėtingiau? Tai aišku, kad kuo daugiau konkurencijos, tuo sudėtingiau, čia neišvengiamai. Tai man atrodo, gyvenime, nu ir ypač versle, į tai labai labai daug dalykų ir susiveda, žinai, ten. Pavyzdžiui, kai Lietuva tapo laisva, visi veždavo viską, nesvarbu, ką veždavai, tapdavai milijonierius per savaitę. Atveždavai koinų, visą išpirkdavau už ten nerealias maržas, žinai, atveždavai sulčių, išpirkdavau vandens, išpirkdavau. Nu, iš visų, ten patį blogiausią žemį produktą gali sugalvoti, vazonėlį ten kokį sulūžusį atvežtum, vis tiek išpirktų, žinai. Ir tu tikrai neturėjai būti ten jau, nu, ten įspūdingai, gal ten apsiskaitęs ar inteligentiškas, prašai, veždavai, parduodavai. Kodėl nes nebuvo konkurencijos, buvo rinkui vakumas. Dabar, pavyzdžiui, tokį verslą padaryti būtų daug, daug sveitingiau, tai man atrodo labai daug dalykų tikrai į tai ir atsiriame, žinai. Tai vėlgi, paimta Amerikos rinko konkurencija yra daug didesnė, tikrai. Bet jeigu tau jau pasiseka, nu, kaip, jeigu tu jau, tarkim, turi savo klientų bazę, gauni ten kažkokius Google rankus ar panašiai, tai tavo rewardas yra daug desnis. Tai visada gyvenime būna, kuo daugiau rizikuoji, tuo daugiau gauni, kuo mažiau rizikuoji, tuo mažiau gauni ir, nu, žinai, nu, jeigu laimi, tai laimi big time. Jo, tai ten laimėti yra labai sudėtinga, bet jeigu laimi, tai jau taip visai neblogai. O net jeigu nelabai gerai, bet vis tiek būna gerai. Nu, supranti, nes ten tiesiog ten yra dydžiai, mastai. Bet klausyk, mes kalbam vien tik tai apie JAV, kodėl daugelis kalba vien tik tai apie JAV? Angliškai kalba nu kiek, virš jardo žmonių, bet didžiausia rinka vis vien visi fokusuojasi būtent į Ameriką. Dėl, kad ten perkamoji gale žmonės linkia pirkti, nelinkia piratauti, vokti, sakykime, internetu ir taip toliau, ar kai kalbama apie vakarus, tai kalbama ir apie tą pačią Didžiąją Britaniją, apie Airiją, galbūt Indiją, kiek žinau, dabar rinka yra tiesiog kosminė ir infoverslė, tai ten irgi sprogimas didžiulis Indijoje. Taip, nu, man atrodo labai daug dalykų iš tiesų į tai susideda. Mūsų atveju tai buvo labai paprastai. Internetiniai kuponai, va, žinai, visur pasaulyje, kai pasakė internetiniai kuponai, visi galvoja, ai, tai nu, tie daily deals, kaip taip, sakai, grupiniai ar beta ar panašiai. Todėl, kad yra tik gal 5 ar 6 rinkos pasaulyje, kur žmonės žino, kas yra internetiniai kuponai ir jie naudojasi. Nu ir aišku, pagrindinė ir didžiausia rinka buvo Amerika, tai mes labai paprastai tiesiog nuėjom ten. O dėl kitų dalykų, tai, žinai, pavyzdžiui, Europoje irgi ten yra daug žmonių ir jie vėlgi turi pinigų ir galimybę pirkti ir panašiai, bet rinkos yra labai suskaldytos, nes visur yra kalba. Skirtinga kalba, kultūra labai labai skirtinga ir panašiai, tai vėlgi tada turi viską versti, kiekvieną pakitimą darai, turi vėl samdyti ten 20 vertėjų viską versti, turi tada, jeigu darai customer supportą, tai turi irgi daryti visom kalbom, jeigu yra produktai, tada yra skirtingi ten, žodžiu, siuntimo būdai, nu, žiūrėjau, ten viskas taip visai susideda. Ir... Jo. Ir tuo metu aptarnavo rinkas, ten vėlgi po 5 ar 10 milijonų žmonių, kai galėtum paimti, pavyzdžiui, vieną, kur tos pačios taisyklės, ta pati kalba, ta pati kultūra, ir aptarnavo daugiau žmonių, bet vėlgi, čia labai priklauso nuo verslo ir aš tai matyti makro dėsnį tikrai negaliu čia nieko šnekėčinai. Mūsų atveju buvo taip tiesiog, kad ten buvo vos vienintelė rinka, kur tas verslas egzistavo ir mes žinojom, kaip su jo gerai. Klausyk, Jokūbai, apkeliavęs beveik visą pasaulį, tau neatrodo dabar, kad, nu, kalbant apie kalbas,
Tau netrodo, kad pasaulis globalizuojasi? Oi, tai tikrai globalizuojasi. Labai, labai. Bet jeigu keliauju tose vietose, kur aš ten mėgstu keliauti, tai ten su anglu neapsisuksi niek. Nors vėlgi labai globalizuoja, žinai, bet nu, jeigu varai kokį tolimą mišką ar kalną, kur ten nieko nėra, tai žinai, ten gyvens žmonės. Klausyk, tam, kad perėti ir pakalbėti turbūt apie tavo tą didžiąją nesėkmę, sakykime, apie tą, kas yra parašyta tavo marškinėlio, tai turbūt reikėtų pradėti nuo YouTube kanalo. Pradėk. Kada pradėjai? Aha, labai greitas klausimas, šiek tiek karštas, aš galiu nusimti? Jo, prašau, drąsiai. Tai o kur aš tada persiko, ne? Tu, Nasia, padėk, prašau, pas mane mikrofas prikabinti. Sakė, kad nieko nemontuoja, tai šito, aš labai noriu. Žinai, šito nekirpk. Neiškirpkit, jo, ką? Natūralus gyvenimas, aš šito visimu. Čia jisai specialiai padarė tam, kad užrašas matytųsi. Nu, ačiū. Ne, tai man pramatys taip, bet tikrai labai karštas. Šiaip sunku žiūri pakęsti, žiūrėk žmonės mikrofoną persidina. Prasikė, aš prašau pro marškinėlius iš apačios. Aha, bus greičiau. Ok. Pabaigė. Nice. Ačiū labai, atsiprašau. Taip, kada pradėjau? Man atrodo, pirmą filmukį kėliau šiek tiek prieš 3 metus, gal 3 metus ir kelis mėnesius, kažkas tokio. Gal 2.15, man atrodo, ar tai lapkritis buvo? Gal lapkritis. Nu tai va, tai 3 metai ir 2 mėnesiai. 3 metai. Teisingai. Kodėl? Kodėl pradėjau YouTube kanalą? Ne, 3. Atsiprašau, kodėl pradėjau? Taip, tai aš tuo metu keliavau ar 2.5 metų. Labai aktyviai. Bet pačioje pradžioje turėjau tokį požiūrį, kad jeigu aš fotografuosiu arba filmuosiu, nebūsiu čia ir dabar ir todėl nesimėgusiu tom savo keliom. Nu, daug žmonių, man atrodo, tam turi. Taip. Bet čia profesinė lyga. Aš kur važiuoju, aš visi ne tą kamerą su savim gabenuos. Nu va, ir iš esmės, tikrai, man atrodo, kažkokią dalį to tokios ro kelionės patirties šiek tiek atima, nes tu, taip, žinai, sėdi ten ir galvoji, palau, tai dabar gal nufotkinu, gerai. Po to sėdi ir ten žiūri vėl kokį saulėlydį, žinai, ir tu nufotkini dabar, po 10 minučių dar, ir tu visada sėdi ir galvoji, palau, gal bus dar gažesnė, gal dar, nu žinai. Ir tas tikrai nėra smagu, bet ką aš supratau po tų, žinai, kelių metų, kad pirmas dalykas, jeigu mano kokie pažįstami važiuodavo į tą šalies, kuriuose aš jau buvau buvęs, ir jie sakydavo, labas, tu buvai Filipinuose, aš varau, ką gali parekomenduoti. Aš nieko šis negalėdavau, nes net, nu, neprisimindau tų vietų vardų, ir kartais viskas sumaišydavo, net prisimindau, ar čia Indonezijoje buvo tų vietų, ar Filipinuose, nu, žinai. Ir didžiausia bėda buvo ta, kad, va, aš, nu, pamirždau tą savo kelionę, žinai, nes aš galvoju, gerai, tai jeigu aš per 2 metus tiek jau sugebėjau pamiršti ir, žinai, tai okei, prisiminsiu, kur buvai, bet neprisiminsiu nei kaip tada atrodai, nei ką ten veikiai, nei kad maudėjai kokiam krokly ir panašiai. Tai galvoju, tai kas bus po 10 metų, po 20, po 50, kas bus, kai man bus 85 ir aš norėsiu, pavyzdžiui, apie tuos laikus prisiminti, nieko. Tai va, ir tada aš nusprendžiu nusipirkti tokią, žodžiu, pigią, paprastą GoPro kamerytę, ten GoPro 3 ar 4 buvo tada išėjus. Ir pradėjau biškį filmuoti, bet taip, nu, biškį labai ramiai, kad nusiųščiau mamai ir va, tiesiog turėčiau savo atsiminimą, žinai. Nu va, ir tada po truputį keldau tos filmukus, ten kartai kelias mėnesius, panašiai. Kai kurie filmukai ilgai gavo visai nemažai dėmesio, mano pirmas toks viral filmukas buvo ta Šiaurės Korejos. Kosmosas 11 lemų. Jo, kažkaip ten išėjo neblogai. Nežinau, patiko lyg žmonėm. Papasakok apie Šiaurės Koreją. Kokį velnį tu ten nuvykai? Nu va, jeigu viškai atvirai, tai aš manau, kad vykti Šiaurės Koreją yra labai labai blogas dalykas. Tai kas klausot, į kurią čia kamerą žiūrėt, čia, kas klausot, prašau, nevykit. Papasakosiu, kodėl. Todėl, kad daug žmonių sako, oi, tai kaip tu, žinai, palaikai šitą šalį ir jos režimą, žinai. Palaikas sakė, kad tu palaikai. Nu tai va, tai, okei, geras argumentas yra nevažiuoti į Šiaurės Koreją, sako, kodėl tu važiuoji, tai ką reiškia, kad tu palaikai, žinai. Ir čia yra geras kontrargumentas, todėl, kad yra labai daug pasaulio valstybių, kurių gal tarkim valdžios, aš nebūtinai palaikau tos pačios Amerikos, ką pridarė ten viduriniuose rytuose ir Vietnamuose ir visur, taigi tragedija, absoliutai, žinai. Ooooo, jau jaučiu komentaros. Ne, nu bet ten, tikrai, ten daug yra slidžių visokių dalykų. Bet, taip, ką aš noriu pasakyti, kad žinai, okei, okay, tai jeigu aš tarkim nepalaikau tam tikrų valdžios veiksmų, nebūtinai reiškia, kad aš neturėčiau vykti. Bet bėda su Šiaurės Koreja yra tokia, kad kai tu ten vyksti, tu ne tiesiog tos pinigus leidi vietiniam žmonėm ir padedi jiem ir jie už tai gali nusipirkti geresnius rūbus savo vaikam ar pavalgyti ar panašiai. Bet yra tokia, kad visi beveik, nu, didelė dalis tų pinigų nueina valdžiai. Ir čia yra labai labai didelė problema, nes ten viskas yra absoliučiai kontroliuojama nuo A iki Z. Ir jeigu ten, pavyzdžiui, šito kelionį išleido virš 2000 eurų. Žiauriai, savaitę. Kiek laiko? Savaitę laiko. Nu, įsivaizduok, tai čia Šveicarijoje tu tiek neišleistum 5 už 2 viešbutį gyvenimą. Žinai, ten yra wow. Palauk, kas ten buvo brangiausia?
Tai visas turas ten yra brangus. Tame ir esmė, tu negali nuvažiuoti ir tiesiog viešbučio nusipirkti, pavalgyti nusipirkti, panašiai. Tu moki už turą ir dar papildomai už suvenyrus, už ten kiną, nu, žodžiu, papildomai už viską, žinai. Bet tai yra tiesa, kad kai atvyksti į Šiaurės Korėją, yra vos ne pristatomas žmogus, kuris seka tave ir žiūri, ką tu veiki. Ne, tai jis yra gidas. Tai jis yra gidas, bet jis tave ir seka ir žiūri, taip. Be gidų tu negali net tenais būti. Ne, tame ir esmė. Keliavimas po Šiaurės Korėją yra iš esmės antros klasės mokyklos išvyka. Visi vaikučiai už rankos susikibę įlipa į autobusą, autobuso priekį sėdi vienas mokytojas, autobuso galės sėdi kitas mokytojas, kai jie visi išlipa, visi už rankučių susikibę kartu eina ten, kur reikia, jeigu kažkoks vaikas nubėga ant žalės, mokytojas bėga į gaudo, veda atgal, netgi kokią vos nevirvę, ištiesia, kad čia niekas negribautų, žinai, va, čia yra keliavimo Šiaurės Korėja. Tai mes turėjom du vietinius gidus ir dar vieną užsienietį. Ir kiekvieną kartą tu eitum, sakytų, dabar mes einam Goštauto gatve Vilniuje. Ir tu nubėgtum ten 30 metrų prie upės pažiūrėt, sakytum, ne, ateik čia, žinai. Va. Ir tame yra bėda, kad didžioji dalis tų pinigų nuėjai tiesi į valdžiai rankas. Ir iš tiesų, užsieniečių turizmas yra vienas geriausio būdų jam gauti paimas. Užsienio valiutos, taip. Kurios jam labai labai reikia, nes niekas nepripažįsta Šiaurės Korėjos won vadinasi jos. Bet tai tiesa, kad ten buvo visiškas skurdas. Kokie vietiniai tenais? Nu tai va, tai kad tu vietinu negali su jais pamandrauti, tau neleidžia, jiem neleidžia. Nu žodžiu, ten tu, įsiduok, tu eini va, pavyzdžiui, gatvę, ne, ir matai kitoje gatvės pusėina žmogus, ir tarp jūsų yra ten 10 metrų, bet tarp jūsų iš esmės yra milijardas kilometrų, ten toks skirtumas, jis, jie tave pamato, tai pažiūri ir iškart nusisuka, kai mato, kad žiūri, nes bijo, kad galbūt kažkas ne taip kažką pagalvos, gidas kažkam kažką paskus. Tai čia realiai atrakcionų parkas. Tu atvažiuoji vos ne kaip į zoologijos sodą. Didelį nu tau, labai. Kaip turistų taip, taip, o vietiniam tai yra absoliuti tragedija. Taip. Dabar sen, tikrai negerai, tame ir esmė. Ir dar vienas neblogas argumentas, kodėl neverta važiuoti, todėl kad jau 40 metų jie daro identiškai tuos pačius turus. Identiškai tuos pačius turus. Tai ta, kad žmonės gali pamatyti mano filmukose, ta, kad žmonės gali pamatyti kitų ten tūkstančių keliautų filmukose, bus lydas pats, kai pavažiuos, pamatys, atsiprašau, nuvažiavę. Absoliučiai tos pačios statulos. Tie patys parkai, tie patys... Iš vis niekas niekada nesikeičia, žinai. Pala, bet tu nori tik pasakyti, kad tu niekaip negali tenais būti be gido. Tiesiog ne. Atvykti ir pats savo kažkur pavaikščiot, patūsint, viešbutį išsinomot, kokį nori ir taip. Nieko, iš vis negali. Jeigu tu gyveni viešbutį ir jeigu tu iš viešbučio išeini be gido leidimo, matyt kalėjimas. Priklauso nuo situacijų, bet praktiškai kalėjimas. Eina savo. Tai aš tai sakau, tai čia yra kaip... Kaip nežinau, kaip ten Stalino Sovietų Sąjunga, bet taip 20 kartų žiūrėjau. Blogiau, va, va. Nes daug mažesnė valstybė, daug lengviau kontroliuoti, žinai. Tai ir geriausia varis, nežinau, žinai knygą 1984. Va, tai aš tą knygą... Klausyk, šiandien kaip tik sapnavau. Nežinau, kodėl atsibūdau ir aš rusiškai klausiau. Tipo, kaip ten, visada vyko karas tarp... Šitų. Ir man, aš atsibūdau su šitą mintim ir galvoju, iš kur, po to man, op, Orvelas, tikrai. Taip. Nerealus rašytas, nereali knyga, visiems labai rekomenduoju. Bet ką noriu pasakyti, kad aš tą knygą baigiau skaityti kelios valandos prieš mano skrydį. Tai mano skrydis buvo gal 6 ryto, o aš naktį prieš baigiau skaityti kokią 12 nakties ar 1. Baigiau skaityti, išjungiau šviesą ir nuėjau miegočinai. Tai aš kaip buvau Šiaurės Korėjoje, man dar labiau visos tos vizijos ir viskas ten grįžo, nes Šiaurės Korėja yra lygiai tas pats, kas aprašyta 1984. Ne tokiam aukštam technologiniam lygiai, bet visiškai ta pati sistema. Ir kaip ten irgi sako, visada vyko karas tarp kažko ir kažko. Taip. Amerika ir Japonija. Visada priešas yra arba Amerika, arba Japonija. Nu, aišku, Šiaurės Pietų Korėja, bet Pietų Korėja yra tipo Amerikos ten, žinai, vaikas ar kažkas. Taip, taip. Bet tame ir esmė, ten viskas, kad ir kas vyksta, visada eina per tą prizmę. Ir vyriausybė yra didysis brolis, kuris tave prižiūri. Exactly, taip. Ir tau jos reikia, nes be jos neišgyventų. Ta prasme, va taip. Ir žinok, pavyzdžiui, net kai ten, tarkim, viešbu, ten rodo kokį teliką, žinai, visada rodo tik nu, state news ir tik ten tos lyderius ir panašiai. Viskas lygiai taip pat patikima, lygiai taip pat šnekama, lygiai tokiais pačiais. Žinok, aš buvau apšalęs. Tai gal ir įspūdinga, kad aš ten skaičiau kelios valandos prieš atvažiuodamas, man taip tokia šviežia atmintis buvo, žinai, tai taip visiškai įstrigo. Čia tokia kaip interaktyvus kinas kažkoks gavosi, ta kelionė. Visiškai, jo. Ką valgo Šiaurės Korėjiečiai? Tai Šiaurės Korėjiečiai nieko nevalgo, bet turistai tai valgo gerai. Nejokinga, aišku, bet. Nu, jo, nelabai tam mėrės mėgė, tai visai nejokinga, žinai. Tarp kitko labai įdomu dalyką papasakosiu. Tai kadangi tai mano abu filmukai, tai vien, nu, ten abu turi virš 10 milijonų peržiūrų, man atrodo. Taip, taip, taip. Ten,
Jie internete gal skaitos vieni populiariausių filmukų apie Šiaurės Korėją, kada padarytų ir panašiai. Nu, ten visai gavo dėmesio. Ir per tą patirtį aš susipažinau su daug visokių labai įdomių žmonių, dirbančių su ten Šiaurės Korėjos pabėgėliais ir, nu, žodžiu, iš to viso rato. Ir vienas artimiausių žmonių, su kuriais susipažinau, tai yra toks pičias, kurio aš knygą skaičiau tik po mano kelionės į Šiaurės Korėją. Niekada negalėjau patikėti, kad su jos tiksiu, nes jo knyga yra New York Times bestselleris, ten jį ten visi interviu, ne visokie ten New York Times apie rašė, ten 60 Minutes, nu, žodžiu, tam lygi. Kas tai per knyga? Vadinasi Escape from Camp 14. Tai tas bičias yra vienintelis žinomas pasaulyje žmogus, kuris gimė ir užaugo konclagerį, sugebėjo pabėgti, tada sugebėjo pabėgti iš Šiaurės Korėjos ir dar sugebėjo pabėgti į Pietų Korėją ir papasakoti savo istoriją nenušautus. Čia yra... Nėra... Kuo esi vardu? Dong Hyuk Shin. Nėra kito žmogus pasaulyje, kuris tą yra padaręs. Pavyzdžiui, jis ten irgi knygų rašo, kaip matė, kaip konclagerio stovyklą prie jo akių nušovė jo brolį ir mamą, nes jis jos ten biškį pusiau paskundė, žinai. Tada, kaip jis bėgo ir jis sugebėjo per tvorą peršaukti tik todėl, kad jis bėgo su kitu žmogum, kuris bėgo pirmas. Ir ten, žodžiu, šalta, labai sninga, žiūri žema, žiūriu negu čia tikrai. Ir jie šoko per elektrinę tvorą ir jis šoko pirmas, tas kitas bičiukas. Tos ant jo šokio. Ir jis, žodžiu, viškiai, nu, jis mirė vietu, žinai, nutrenkiai. O tas Dong Hyukas, jis ką dar, jis jam nebuvo ką daryti ir jis tada bėgo per tą savo draugo mirusį kūną, įsivaizduok. Nes tik tokiu atveju jo netrenktų elektra. Bet tai negali būti bullshit. Tai nėra jokio absoliučiai būdo patikrinti, žinai. Jo, tai, žinai, Šiaurės Korėjos oficialai niekada nesakys, kad čia yra tiesa. Nėra absoliučiai jokio būdo patikrinti, bet, nu, jo, žinai. Kažkiek yra tiesos, turbūt kažkiek yra pagražinta, aišku, bet... Bradžinok, sakau, kai aš prilysiu dabar jo šeimą ir su jo žmona, mes daug šnekė, žinai, jis angliškai, bet nelabai šneka, bet aš kiniškai anksčiau ypač visai neblogai šnekėdau, tai mes su kiniškai galim šnekėti, jo žmona yra Amerikos korietė, tai jis laisvai angliškai šneka. Tai mes daug esam priešnikėję ir panašiai dar mums nepavyko stikti, nes visada per Skype, pavyzdžiui, kai aš važiavau į Pietų Korėją savo antrajam filmu, kad jie man labai padėjo ir ten, nežinau, jeigu matai, aš keliavau kelias dienas su tokiu Šiaurės Korėjos pabėgėliu irgi. Tai ten yra to bičiuko geriausias draugas, jie mane suvedė. Nu, žiūrėjau, ten viskas va taip. Tai man būtų sudinga patikėti, kad jis ten labai, labai kažką papildomai jo, pribūrė. Pribūrė, bet, nu, neįmanoma 100% žinoti, žinai, nes čia niekada nesužinosim. Taip. Pavyzdžiui, jo tėvas vis dar yra Toikos lagerio stovyklos, įsivaizduok jau. 78 km. Konclageriai iki šiol Šiaurės Korėjoje yra? Už nepaklusnumą, už... Pagrindė už politinę priešą. Bet, nu, gali prirašyti bet kam. Tai aišku. Tiesiog bet kam. Anekdotas, politinis priešas. Ne, tai aišku, tai taip, tai tokia sistema. Tik ten bėda, kad man atrodo yra ten vienintelė šalis, net Sovietų Sąjunga, aš kaip suprantu, taip nelarydo, bet ten trim kartom yra bausmės. Jeigu jau, tipo, stipriai nusibūdi, tiksiau, jo, kažką ne to padarai, nusibūdi. Jeigu stipriai kažką ne to padarai, tai trim kantom būna bausmė. Reiškia, tarkim, tavo vaikam ir tavo anūkam. Tai jis buvo antra karta, nes, pala, ar tai jo tėtis, ar tai jo senelis? Man atrodo, jo senelis kažką ne to padarai, tai jis buvo trečia karta. Ir todėl jis turėjo gimti ir aukti konclagerį, nes jo senelis kažką ne taip ten pasakė ir padarė. Įsivaizduok. Tai reiškia, nu, jeigu jis gimsta, tai reiškia, jo mama dar konclagerį būna ir irgi už kažką tenai stupi. Nu, nes jinai antroji kartoj. Jinai tupi, nes senelis irgi kažką pasakė. Nu, ir visa šeima savo gyvena. Bet man sudėtinga tai suvokti, nes aš niekada nebuvau toj pusėj, Azijos ir visur kitur. Aš negaliu suvokti, kad tai yra įmanoma 2018 metais tokiam pasauliu, kurio 19-ais pagal. 19-ais. Kai mes, pasaulyje, kuriame mes dabar gyvenam. Nu, taip, tai... Atsisakau tikėti tiesiog. Nu va, geriau gal neatsisakyti tikėti, nes tikrai tai vyksta, bet čia yra žiūriai tiesa. Nu, kaip pagalvoja, Jemene. Ir absoliutus badas, ir žiūrus civilinis karas, irgi dabar. Aš tikrai prieš metus, kai keliavau po Amaną, tai aš vienoje vietoje buvau ten 15 ar 20 km iki Jemeno sienos. Tai žiūrėk, aš stoviu ten kažkokiam viewpoint'e Amane, su savo džipu važinėju, labai turtinga, faina šalis, gyvenu paplūdimiuose, miegu bet kur, su paradarytom durim, nieks nieko nedaro, mano kompai ten išmėti, ten sėdynių, niekam jų nereikia, ten kupranugarį visur akštų, žiūrėk, nereali šalis, žinai, labai labai sugi, labai rami. O už 20 km ten miršta vaikai ir visi vieni kitų šaudo, gaudo ir panašiai ir žiauru tą suvok, žinai. Bet jeigu būtum už 20 km, tai taptų labai labai stipri tavo gyvenimo dalim, žinai. Venezuelai, kas vyksta. Bet žinai, man visą tai įdomu, o kur visi tie kovotojai? Kažkas yra daroma dėl Šiaurės Korėjos? Tai... Apart politikos. Nes nu politika, okay, kažką daro. Trumpas, aš mačiau, kad nu, jis padarė neįtikėtiną dalyką, kai susitiko du vadovai, Šiaurės ir Pietų Korėjos. Aš kai jie paspaudė ten vienas kitam ranką, tai aš buvau nustebęs, kaip tai yra įmanoma.
bet nu, niekas nesikeičia. Atrodo, iš vienos pusės pas jūs nėra demokratijos, tipo mes, what the fuck, mes atvažiuosim, tipo padarysim, iš tos pusės, tai ten nėra demokratijos, ten nėra demokratijos, ten nėra demokratijos, come on, tai kodėl nedarot? Nu va, nežinau, žinai, aš ten gal nesu labai ar politiškas žmogus, ar sakau tam lygiai, tai baisiai nesigaudau, bet neišvengiamai, jeigu žinai, žmogus nuo gimimo yra verčiamas tikėti, kad jo lyderis yra jo gyvenimo šviesa ir jis, taip. Ir jis nėra žmogus ir jis neina į tualetą ir jis, nu, žodžiu, gimęs ten iš saulės vaivorokštės ar kažko nusileidęs ant debesėlio, tai nėra paprasta jiem ten taip kilti, nes jie neturi kitos informacijos, žinai. O tie, kas turi, tokių yra labai labai mažuma ir, nu, žinai, tai tokie dalykai matyti užtrunka. Bet sakau, aš tikrai nežinau, kas bus ir nežinau, ar Trumpo sutikimas su Kim Jong-unu buvo geras dalykas ir tikriausiai nei galiu, nei noriu komentuoti, bet žiūrėsim, kas gaus. Klausyk, kinų kalba. Iš kur tu mokė kinų kalbą? Nu va, tai aš turiu daug draugų kalbančių kiniškai. Ir Malazijoje yra daug kinų, Singapūre, Taivane, Kinijoje, aišku, pačio ir panašiai. Nu ir aš ten vis kažkokį pažodelį pasimokindau, kažką ten pajokaudau, žinai, kažką valgį lygų išsakydau. Ir būtų vieną kartą grįžau į Lietuvą keliai mėnesį vasarą, prieš daug metų. Ar 14, ar 15, net neprisimenu. Na, žodžiu, suradau čia tokią labai labai smagę kinų kalbos mokytoją, tai ne iš Hongkongo, bet kalba ir ta mandarinų kalba, ir turėjo vyrą lietuvį. Tai va, tai mes labai subendravome, ir jinai nudirbo kaip kinų kalbos mokytoją, tai aš labai labai intensyviai pasijatę, dabar pradėjau mokintis ten 8 privačias valandas per savaitę. Oho. Tai gyvenant per manę, antrą, trečiadienį, ketvirtadienį, po 2 valandas. Ir tuos, kiek ten ar pusantro, ar 2 mėnesiai buvo, gal pusantro mėnesio. Kiekvieną dieną klausydavau tikiniškos muzikos, žiūrėdavau tikiniškus filmus, su jie, kiek man daugiau laiko leisdavau ir po pamokų, kad tą kalbą pasikartočiau. Nu ir mano tas toks visai greitas ten progresas gavosi. Ir tada vėlgi, kai grįžau tuos kažkus keliauti, tai tada, nu jau, tik tą kalbą ir bendraudavau. Žiūrėjau ten į Taivane kelias mėnesius buvau. Tarbido mes su irgi Filipo Lorečio įkūrėjų, tais laikais mes su motociklais visą Taivaną dviese, pažiūrėjom, 2500 kilų, nerealiai kelionė buvo visai labai labai smagu. Tai ten buvau Kinijoje, žodžiu, visur ir tada jau kiek man daugiau praktikuodavus. Bet dabar nešnekėjau ten kelis metus ir... Man vis tiek dėjo sužinoti, kaip atrodo klaviatūra kiniška kalba, kiniečių kalba. Tu rašai tokia pinin kalba vadinasi. Tai yra lotynų raidės, kurios rašo kiniškus žodžius. Ir da klaviatūroje tu berašydamas, klaviatūroje tu išmeta skirtingus pasirinkimus, nes jie priklauso nuo to, nu, tone. Taip. Tai va, ir tada tau išmetant, pavyzdžiui, 5 skirtingus pasirinkimus, nes tas pats žodis lotyniškai parašytas gali reikšti, pavyzdžiui, 5 skirtingus žodžius, ir tu pasirinki, kurį reikia. Čia vos, kaip pas mus C paspaudė ir išmeta, kad tai yra čia, ane? Nu, ten visai taip, žinai, jo. Bet aš kiniškų hieroglifų negaliu skaityti, bet aš galiu tą pinien rašyti. Tai, pavyzdžiui, aš rašyti hieroglifus galiu, o kai man sužinu, tai aš nesuprantu, kas parašyta, bet tada ten tie specialūs apsai jie išverčia. Ir po to aš vėl galiu rašyti, žinai. Man atrodo, tas protas nesuvokia, kaip japonų, kiniečių kalbą, koriečių kalbą galima išmokti ir mokėti rašyti. Nu, raidė A ir viskas, o ten... Taip, tai taip. Ten, bet nu, mano akimis ten nesiskiria, kaip žmonės visi vienodai atrodo, taip ir hieroglifai šitie labai vienodai man. Nu jom, priklauso, žinai, ten kokiam žmogui, kuris, žinai, kinai, pavyzdžiui, negali lotynų raidžių skaityti daug, ten taksisto prieini ir sakyva, mano čia adresas, sako, aš nesuprantu, kas čia parašyta. O koriečių, tarp kitko, yra kitokia abėcėlė. Jie... Žodžiu, Kinijoje kiekvienas simbolis yra skirtingas žodis ir simboliai yra tūkstančiai. O koriečiai turi abecelę kaip mes, panašiai. Tai ten tam tikras simbolis reiškia tam tikrą garsą ir tu po to žodžius nu, dėlioji iš tų garsų. Bet jo, ten atrodo kaip brūkšniukai, nuliukai ir no. Žodžiu. Taip. Kiek, bet, kiek šiaip kalbų moki? Nu tai va, tai aš galiu lietuviškai, angliškai, rusiškai galiu sukalbėti ir kiniškai. Nu ir dar va dabar, kai keliavau Meksikui, galėjau ispaniškai taip visai neblogai prasukti, bet tikrai negalėčiau sėdėti ir pokalbį apturėti. Taip labiau ten, žinai, pasiklausti, kur nuvažiuoti, kur ką pavalgyti ir panašiai. Tai mums ten gerai gausiu, aš mašiną ispaniškai išduomau ir ten, nu belekiek ten buvo nerealių, labai labai jokingų situacijų, kur vien todėl, kad aš galėjau kažką pasakyti. Ir nu, aš negu kaip 5 metų vaikas, žinai, bet todėl visiems labai ir smagu. Ir indonezietiškai panašiai situacija, kad irgi toks kaip... Viešai, kaip mažas vaikas, negu, bet visiems tai vietiniam yra labai mielai, ir jie ten visi nori padėti. Ir to, ko man reikia, aš viską pasakau, žinai, tai... Klausyk, o kada pradėjai YouTube'o kanalą, iš karto anglų kalbą pradėjai? Taip. Anglų kalbą gerai mokėjai nuo mokyklos laikų? Nežinau, ten
Mokyklai sunku išmoks. Mokyklai bet ką yra labai sunku išmoks. Nes London is the capital of Great Britain. Nu ir viskas. Nu aš tik turbūt ir tepamenu iš mokyklos laikų. Tai nu man... sakau, ten gal priklauso nuo mokyklos, bet šiai mokyklai yra sudėtinga iš vis, bet ką man atrodo išmokti, nes, žinai, visiems ta pati informacija, tuo pačiu laiku, ten, net jei tu labai nori mokytis, to klasė tikrai bus kažkas, kas ne taip nori mokytis, ir jie ten, žinai, laiką gaiš. Nu žodžiu, tokių yra visokių gal trukdžių. Bet aš 15 metų nusprendžiau, kad anglų kalba yra labai labai svarbi ir ką aš pradėjau tada daryti, tai nusprendžiau visas savo knygas skaityti tik angliškai. Tai aš, pavyzdžiui, dėdavau savo mobilį, atsiverdavau anglišką knygą, nu ir ten lietai skaitėjau ten, John wants to buy an apple. So John goes to a supermarket and buys himself an apple. Nu ir ten žiūrėjau skaitai labai lietai ir viską garsiai. Ir būdavo ten kas antras, kas trečias žodis tokio, kur nesuprasdavai. Tada pasibrauki, išsiverti. Nu ir kai antrą kartą knygą skaitai jau lengviau, trečią dar lengviau ir ten penktą jau visai prisimeni. Tada eini prie kitos knygos, žinai. Kažkam numušiai noro dabar skaityti. Vieną kartą perskaityti, dar du, trys, dar su... Ai! Ne, nu jeigu kita kalba, tai žinai, jo. Nu tai tada skaitai ne tam, kad skaitytum, o kaip viškai pratimuką darai. Ir tarp kitų labai labai efektyvų. Man, pavyzdžiui, padėjo animacinius filmus aš žiūrėdavau, Cartoon Network, man kosmosas. A, geras. Ir po to žaidimai, RPG žaidimai, Diablo, Baldur's Gate, labai norėjau sužinoti apie ką, tenais eina kalba, irgi žodynas, nu pas mane buvo tas kompiuterį vertimas, translatės, stylus, man atrodo, vadinasi programėlė, viską verzdavo, tai man čia buvo toks. Aha, geras, irgi manau labai padėti, jo žmonės sako, teliką žiūrėdami išmoksta. Taip. Pavyzdžiui, taip. Pala, apie ką mes kalbėjom? Ne. Apie tai, kodėl pradėjai YouTube'o kanalą anglų kalbą iš karto daryti. Nes iš karto norėjai eiti worldwide? Jo. Nu, šiaip tuo metu aš jau kelis metus negyvenau Lietuvoje ir lietuvių kalbos praktiškai nenaudodavau. Nes neįmanoma sutikti lietuvių keliaujant ir... Nu, bent tu Anglijoje arba Airijoje. Jo. Bet tada, jo. Taip. Bet... Taip. Gerai. Tu, sakyk, žinau, kad... Kitas klausimas. Ne, taip, aš neturiu, viskas yra gerai, taip. Teisingai, va, tuos šalys tikrai. Jokubai, kas tu pagal išsilavinimą? Tu turi aukštą išsilavinimą? Ne. Parinėsi, kada nors buvo, nors vienas atvejas, kai galvoji, kad tu buvo. Tikrai ne. Aš visada žinau, kad aš nesudžiuosiu. Aš šiaip norėjau 11 klasį mesti mokyklą. Nes aš tada užsiminėjau tais varsais ir atrodo, čia kaip čia įdomu ir kiek čia visko galima nuveikti, čia aš, nu, ten mokus kažkas nelabai yra įdomu. Bet man tada, licėjaus direktorius, tarp kitko, Saulius Jurkevičius, labai labai dėkoju, suteikė galimybę mokytis eksternu. Tai reiškia, kad aš nebeturėjau vaikščioti į pamokas, bet aš turėjau viską atskaityti, dažnai atskaityti lygiai tą patį, ką mano visi klasiokai, bet nebereikėjo man vaikščioti į pamokas. Nu ir man buvo visiškai nerealus dalykas. Be to, aš tikrai manau būčiau metas mokyklą. Ir ironiškai mano pažymiai labai padėjo. Mano 9-10 klasėje pažymiai ten buvo gal 8 kablelis kažkiek, o 11-12 ten virš 9 visai stipriai. Nes vėlgi tada tu taip daug rimčiau mokindavaisi, nes žinodavai, kad yra gal mažiau laiko, ar nu, nieks tavęs nežudėjo, tai sėsdavai ir prasimokindavai, žinai. Bet aš tada reikalauju labai daug papildomų valios pastangų ir taip, turėti taip. Savo rutiną, žinai, tai matyti ne visiems žmonėms tikrai tas tiktų, bet man labai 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 tiko ir nu be to aš matyt būčiau nebaigęs mokyklą, žinai. Nežinau, ar būtų kažką man labai pakeitė, bet labai džiaugiuosi, kad baigiau licėją, nes ten tie alumnai visi yra žiauri nerealų žmonės. Tikrai dabar čia irgi prieš kelias dienas buvo ten ir mūsų kurso sutikimas, kurį dieną galėjau dalyvauti, nes dalyvau ten tokiam renginy. Bet tam renginy tarp kitų buvo labai daug licėjaus alumnų ir mes visi bendravom ir ten. Nu wow, ir visi kažką žiauriai įdomaus veikėte, žmonės labai skirtingom kritimim, bet visi tokie savo sričių profesionalai, visi visko domėsi, nu įspūdinga, žinai, tai šiaip licėjus, man atrodo, įspūdinga terpė. Jeigu aš tas paklausčiau, kas tu pagal profesiją, ką tu atsakytum? Marketologas, IT-šnikas, pardavėjas? Ne, nežinau. Nežinau. Ne, apibrėžčiau gal savęs, nežinau. Mano šiaip gyvenimo idealas ir absoliutus mano autoritetas yra mažasis princas. Tai aš norėčiau kada nors pasiekti tokį lygį, kokį turi mažasis princas. Ir tokį va gyvenimą. Jokubai, pas mane beveik visą auditoriją yra lietuviai, lietuviškai kalbantys žmonės. Ir neretai gaunu klausimą, nu turbūt porą kartų į savaitę. Vadimai, ką daryt, 11-okas ar 12-okas esu, nežinau, ko noriu tapti, nežinau, ką daryt. Aš visiems rekomenduoju bent jau metus užbaigti mokyklą ir bent jau metus laiko po to, jeigu nežino netgi ką norėtų studijuoti, pakeliauti. Pasidalink mintimis ir praktiniais patarimais, kaip keliauti, sakykime, neturint darbo arba neturint santupo visiškai, kaip tu pradėjai keliauti, iš ko gyvenai, iš kur maistas, iš kur nakvynė ir taip toliau.
Matai, man sudėtinga tą pasakyti, nes aš, kaip ir minėjau, aš kai pradėjau keliauti, aš jau turėjau internetinius verslus ir iš to gyvenau, tai aš niekada... Tau kiekvieną mėnesį ateidavo kažkas, ne? Tu nebuvai pardavęs tada ir... Jo, taip, taip. ...sumos neturėjai. Jo, aš niekada neturėjau tokių bėdų, kur ten man reiktų ar kažkokiam restorane padirbėti, šiek tiek pataupyti pinigų, ar panašiai. Buvo momentų, kai ten darai kažkokį naują projektą ir turi investuoti ir dar netiek daug uždirbi, tai ten labai taip spausdavau savo biudžetą. Bet niekada nebuvo jokio momento, kur tarkim kažkokį darbą ieškodavau ir ten kažkur nemokamai gyvenu, nu žinai. Bet tada labai rekomenduočiau pradėti nuo kokios lokacijos, kur yra sąlyginai lengva keliauti, kur yra daug kitų keliautojų, kad bendrautum su kitais žmonėm ir sąlyginai pigu. Tai man atrodo, idealiausia vieta kelionė pradžiai yra Pietryčių Azija, ten, kur ir aš pradėjau keliauti. Viški, nuostabi vieta, labai daug skirtingų šalių, labai pigu, labai lengva visur važinėti, žiauriai saugu, nu žodžiu, iš vis. O čia kas būtų? Tailandas? 10 šalių yra. Jo. Ir visur yra panašiai. Nu, Singapūras, pavyzdžiui, labai brangus. Jo, labai brangi. Nu, ten į Singapūrą dažnai kažkas nuvažiuoja savaitgaliu į hostelį pagyvena, žinai, ten pavalgo McDonald's pigiai ir išskrenda. Tai aišku, jau renkiesi kur nori, bet iš Pietryčių Azijos galbūt mano mylima šalis tai būtų tikrai Indonezija, Vietnamas tikrai. Tailandai yra smagių dalykų, bet jis jau toks, nu, labai turistinis ir ten jau toks, jau, jeigu nori, ramiai pabūt gal, žinai. Filipinuose yra labai tikrai nėra brangu ir daug visokių įdomių dalykų galima daryti. Bet, žodžiu, Pietryčių Azijos, mano mėgstamiausios vietos tikrai yra Indonezija ir Vietnamas. O iš esmės Azijoje tai Indonezija, Taivanas ir Japonija. Bet Taivanas ir Japonija jau yra brangus. O taip. O, aš galvoju, kad ten super brangu. Ne, tai brangu, aš sakau, čia mano mėgstamiausios šalis, bet supratau. Taivanas ir Japonija yra brangu ir ten... Jo, jeigu jau turi labai didelį biudžetą, neapsimoka važiuoti. Ir da kitas dalykas, kai jau ten keliauji, tai vis dar rekomenduoju gyventi tik hosteliuose, net jei turi daug pinigų vis tiek gyventi hosteliuose, nes labai sutiksi daug žmonių, įveški į keistas situacijas, ten nueisi ir panašiai bus nerealių prisiminimų, žinai. Ir kitas dalykas, aišku, ten, žinai, nėra brangu ir jie labai patogus, jeigu ten turi didesnį biudžetą, gali geresnį hostelį būti, bet vis tiek, kad būtum tarp žmonių ir kad bendrautum ir panašiai. Jeigu jau visai nėra pinigų, tai galima tada naudoti tokiais apsais kaip Couchsurfing. Nors kartą nakvojai? Jo, aš porą kartą nakvojau ir buvo ten viškai tragiškos patirtis. Balyje tarp kitko buvo ten viškai žiūri patirtis ir po to aš niekada nebenakvojau. Pasakok. Nu jo, ten buvo toks... Tik nesakai, kad buvo sexual harassment. Nu ne visai, bet ten, jo, ten toks su ta idėja, man atrodo, bičiukas ten priiminėjo žmonės ir po to net užbaino, jo, žinai, tą visą account. Tai ten mane paima šaruos, aš labas, kaip smagu pirmą kartą Balį, aš ne pirmą kartą nežiūrėjus buvau. Su labas, ten kaip faina kažką ir ten atsėdama, aš ten, tai gal nori išgerti kažką, žinai, aš sakau, ne, tai aš pavargęs, ten kažką, žinai. Ne, taigi bus smagu, ten kažką, žinai, ir ten, nu žiūrėjau, ten nenori eiti iki detalių, bet ten visokių labai nejauki, žinai, situacija ir ten nieko neatsitiko, nei kažką, bet... Bet, nu, tiesiog, tu supranti, kad tokios situacijos tu esi tam tikro kito žmogaus, nu, malonį, nes ten, tarkim, to žmogaus mašina, to žmogaus miestas, to žmogaus ta namai ir kažkas, žinai, taip aš galvoju, ten kokiam, žinai, merginom ar kažką, tai ten toks, nu, yra visai slidžių situacijų. Bet tu pačiu metu, žinai, čia tiesiog kaip labai nepasiseka, nu, tikrai nebus kas antras žmogus toks, tai ten bus gal ten vienas iš ten 100, žinai. Dar vienas iš 50, tai tada visai... Papasakok apie savo pavojingiausią situaciją vat, per visą tą kelionių patirtį. Tai gal Tailando avarija, aš sakyčiau. O apart to, kas susiję būtų su žmonėm, nu, aišku, ten irgi buvo susiję su žmogumi. Jo. Ne, apart to nebuvo kažkokio labai, nu, tai ten, aišku, yra ten visokie skemai, kur ten tave apgaudinėja, kažkur ne ten nuvežo, sako, duok pinigų arba nevešiu atgal, ten visokių nesąmonių. Nu ir ką daryt? Tai priklausomai nuo situacijos, žinai, sakai, išsiplauk galvą ir nueini, nu, nežinau. Ne, tai labai priklausomai nuo situacijos, žinai, bet ten toks reketas dažnai vyksta, nes jeigu mato, kad tu užsienietis, tai reiškia, tu nesi žmogus, o tu esi vaikščiantį piniginę ar vaikščiantis bankomatas ir tada vietinį galvo. Reikia ištraukti pinigėlį, žinai. Bet labai priklauso nuo šalies ir labai priklauso nuo vietos irgi, tai tikrai nevisur. Techninis klausimas. Kai keliauji, pavyzdžiui, tu pačioji Azijoje arba Pietų Amerikoje, piniginė visą šitą naudoji, segam ant... Niekada. Niekada? Ne. Kur saugiausia pinigus laikyti? Nežinau, aš tik kišenį laikau. Nebuvo ne vieno karto, kad pavogtų ar kištų kažkas ranką? Ne. Klausyk, tu esi bičas, o merginai keliauti pavojingiau yra didesnė grėsmė, kad nu, pasitaikys koks nors asilas. Nu tai matyt, teoriškai didesnė, bet labai daug mano draugių, vienos keliavo mano sesė, ten pusė pasaulio, viena viškiai apkeliavus tą pačią Meksiką pusantro mėnesio ir kiek ten keliavo, dabar Ekvadorė prieš porą savaičių buvo žodžiu. Vėlė kur važiuoja, vėlė ką daro, viskas jai puikiai.
tai matyti oriškai sudėtingesnė, nu, didesnė tikmybė, bet tikrai jinai nėra tokia didelė, kaip ten, žinai, žiniose mes galim daryti. Nu taip, ten kur pasavio gazdina. Nu, taip, nežinai, žiniose nieks nekurs reportažo apie tai, kaip ten kokia močiutė Meksikoje labai gražiai su tavim elgėsi ir tau davė nemokamai turtinį palį. Nes nieks nežiūrės, neįdomu. Teisingai. Ten kažkam nupjovė pirštą, turistė, žiūrėsiu, klik. Nu, ypač kai galvą nupjovė, tai viskas, kartą per metus nupjovė kažkam galvą ir viskas, ir visi tik tą prisimena, žinai. Po to nufilmuoja tą filmą Hostel, ar kaip jis vadinasi, nežiūrėjai? Ne. Plemba, nu plemba, nežinau, bet tu mėgsti keliauti. Ten apie du filmai yra. Viena moterio kompanija, vienoje dalyje kitą vyro kompanija. Nuvarė, man atrodo, į Bratislavą. Nu ir ten, tipo, pataikė į hostelį, kur ten organų donorystė buvo. Nu ten labai gerai sunufilmuotas šiaip. Bet toks, jeigu turistas esi arba mergina ir galvoji, kad čia pakeliauti į Bratislavą kur nors nuvažiuoti, nežiūrėkit to filmo geriau. Nu jo, Bratislavoje tikrai nerasi tokio hostelio, man atrodo, tai gali būti ramus. Papasakok apie Tailandų tą įvykį. Man labiau įdomu, kas tavo galvoje vyko. Nes aš mačiau tą video, aš mačiau tą vaizdą, koks tai tu buvai. Man įdomu, kas vyko tavo galvoje. Nu, avarija, viskas ok. Nu, kaip ok. Bet kas vyko tavo galvoje? Nes atrodė, tu labai baisiai. Dėkui. Aš linką įdėsiu, o pačioj pasižiūrėsi. Pažiūrėkit, ne, šiaip tikrai neįspūdingai gal gražus veidas buvo, bet taip unikaliai atrodo. Man tai visai patiko, kaip ten viskas atrodė. Bet tu nieko nematėjai. Ne, tai matai, bet, nu, va taip lik proviškai prasmertas. Nu, aš, nu, taip, žinai, siluetą matai ir matai, kas čia per žmogus, bet detalių nematai, jo. Bet po to ten viskas atitino ir buvo. Kiek čia maždaug laiko tu taip? Nu, tai pirmas kelios dienas buvo blogiausias, žinai, pat taip. Tarsi pasveikau šimtą greičiau, negu įsivaizdavau, kad pasveiksiu, viskas nerealiai gavosi. Jaunas buvai. Jo, jaunas buvau, taip. Dabar 24, tai jau. Ai, tai kas vyko mano galvoje? Nu, tai žodžiu, tai būna taip. Atsikeliu ryte. Ir tai kaip filmas įmonas, žinai, taip, guliai juodas ekranas. Bam, atmerkė, kai, žinai, taip išvažiuoja. Ir tada žiūri lubas, žinai, kažkokias baltas lubas su ledais, kai ir galvoji, geras, kas čia yra. Pažiūri kairę ir ten tas, kaip jis vadinas, ta lašalinė. Lašalinė, žinai. Ir galvoji, wow, pažiūri į ranką, adata čia, žinai, viskas iš tikrųjų bėga, žodžiu. Pažiūri ten dar kažkur ten tavo kokie šortai krūvinė ant žemės, nu visi galvoju, eik tu savo, geras. Ir po minutės užeina. Bet tu rimtai taip galvoji? Nu, aš nieko neprisiminiau, absoliučiai nieko. Ir užeina selis. Bet tu excited buvai? Ne, tai jis buvo taip, kada užeina selis, sakau, labas, kas čia vyko, jinai tada man biškį pasakė ir aš tada. Ir va tada aš pagalvojau, kad buvo žiūrėjau. Žodžiu, tada, kai man dar pasakė, kad man ten iš esmės nieko kaip ir nebus, dar darė tipo smegenų tyrimus, nes galvoju, gal ten bus sukrėsti smegenys ir pačiai. Bet kai pasakė, kad viskas yra gerai, tai aš pagalvojau, kad čia yra įspūdingiausia patirtis mano gyvenime, tikrai. Viena įspūdingiausia, aš negalėjau patikėti, kad aš tokioj, nežinau, nerealioj situacijai patikau ir galvojau, kaip nerealu. Ir tada pasiėmau savo telefoną, kurį tarp kitko vis dar turiu tą patį, bet jūs nebeveikia. Ir viskas, ir dar pradėjau filmuoti ir galvojau, jėga, parodysiu, nežinau, anūkam. Ir po to tą filmuką padariau. Kaip pasikeitė gyvenimas po to? Labai, oi, kaip pasikeitė. Oi, kaip pasikeitė. Pagrindinis dalykas buvo toks, kad aš labai daug esminių, fundamentalių dalykų savo gyvenime permąsčiau. Čia buvo viškia esmė. Pavyzdžiui, nu tu nebuvai alkoholikas. Nu, ta prasme, nevartodavai narkotikų, nekenkdavai savo kūną arba kitiems, nu bent jau kiek mes žinom. Kas galėjo taip smarkiai pasikeisti? Aš supratau, kad aš nebuvau toks laimingas, koks įsivaizdavau, kad buvau. Ir supratau, kad mano gyvenime buvo daug mažiau prasmės, negu aš jos norėčiau. Trumpai dar. Tai, pavyzdžiui, mes jau kurį laiką dirbom su tą kompaniją, tuo metu ten jai sekėsi daug geriau negu dabar, kai mes jį pardavėm. Ta prasme, ten buvo išvesnė, ten labai viskas nuostabiai. Ir ten jau viškiai visa kompanija buvo susitapinta, žinai, tai toks buvo prakščiai pasivus versas, tai nu išvesnė, ta prasme, tuo metu uždirbi ten neblogas suma, žinai, darai absoliučiai, ką nori, visiškai esi milijonų procentų laisvas, važiuoji kur nori, darai ten, ką nori, išvyksti, kada nori. Nu, žodžiu, iš vis neturėjau tada, ten, žinai, ar draugės, ar kažkokių paskolų, nu, iš vis toks nieko, absoliuti laisvas, žinai, ir man tada atrodo, kad tas yra labai smagu. Bet aš po to savarijos supratau, kad jo, čia buvo labai gražus, labai įdomus gyvenimo etapas, kuris mane daug išmokino, bet mano nuomonė, tas versas nieko gero nepadarė pasauliu. Nu, jeigu pas mus nebūtų ėmę kuponų kodą, tai tą patį kuponų kodą būtų ėmę kažkur kitur, žinai, mes uždirbom
ten neblogus pinigus ir aptarnavom labai daug klientų, kurie buvo laimingi, bet jie panašiai būtų buvę laimingi pas kažkokį kitą kompaniją taip pat, žinai. Nu ir ten irgi, ten buvo gal įmonės viduje tam tikrų dalykų, kurie man ne tiek patikdavo, žinai, ir aš kažkaip pradėjau labai savęs klausti, tai iš jūs, kodėl aš čia esu, žinai, ir ką aš čia veikiu. Ir pagrindinis dalykas yra toks, kad, žodžiu, tokiais momentais tu supranti, kad mes visi numirsim labai labai greitai. Nenoriu skambėti depresyviai, bet mano nuomonė čia kaip tik yra žiauriai įkvepianti mintis. Kodėl? Nes net jeigu išgyvensi ten 100 ar 150 metų, praeis taip, va. Po to savarius kiek praėjo? 2 metai, 2,5, taip prabėgo. Dar 2,5, taip, dar 5, taip, 10, taip, 20, taip. Ir man atrodo, bus 7,5 ir aš sėdėsiu klausiu, prisimeni vadimai, kai šnekėjom ir sėdėjom pas tave ofisai ir šnekėjom ir kažką čia prikolinom, prisimeni, mums dabar po 9,5, va. Aš sakysiu, ne, nes pas mane Alzheimeris. Okay. Pas mane tai nebus, bet žiūrės. Ne, bet aš turiu omeny, kad laikas labai va, taip greitai prabėgo. Man atrodo, aš ką tik mokyklą baigiau. Vakar čia susijaukiu, kad jau 5,5 metų prabėgo. Negaliu patikėti, žinai. Bet prie ko aš vedu, tai vedu prie to, kad kai mes visi gulėsim savo mirties patale, vėlgi, relatyviai labai labai greitai, mum nerūpės, kiek pinigų uždirbom, ką ten visuomenė apie mums galvojo, ten kiek laikų gaudom, kiek followerų turėdom. Iš vis, tokie paviršutiniški dalykai bus absoliučiai pasunis dalykas, apie kurį tu galvosi. Man atrodo, kad aš galvosiu apie tai, ar aš gyvenau laimingą gyvenimą tokio, kokio norėjau, ir ar mano gyvenimas turėjo kažkokią prasmę. Ta prasmė, kuri man yra svarbi, kažkokį tikslą, misiją, žinai. Ir aš dėl labai labai daug apie tai pradėjau galvoti, kokie yra mano misija gyvenime. Kodėl aš šiandien ryte atsikėliau ir kodėl aš dirbu, ar kodėl aš einu čia, ar kodėl aš keliau, ką aš visą savo gyvenimą darau, žinai. Nu ir čia buvo labai labai ilgas procesas, to proceso pasikojo labai daug dalykų, atsitiko, tai aš skiriu su tais partneriais, mes ten nusprendėm įmonę parduoti, kurią irgi dabar pardom, tai ilgai nusprendžiau tą Explorio daryti, kuris ten irgi nepasisekė, buvo nereali absoliučiai patirtis, žinai. Ir ilgainiui priejau prie to, kad ir supratau tą savo gal, žinai, misiją gyvenime ir va dabar pirmą kartą gyvenime irgi noriu šiek tiek daugiau užsiimti socialiniais tiklais ir YouTube, žinai, tai, nu žodžiu, viskas taip čia nuostabiai užtruko laiko, bet taip nuostabiai viskas susidėliojo į savo vietas, taškelį antis susidėjo ir manau, bet to situacijos to tikrai nebūtų buvę, tai nu, wow. Absoliučiai nereali patirtis, nežinau, ar yra kažkokie dar... Gerai, gal yra dar kelios situacijos, kurios mano gyvenime va taip pakeitė, bet čia buvo mano jau visiškai topinio absoliučiai. Ir manau, kiekvienam žmogui toje situacijoje tas pats būtų. Iš savo pasakojimų supratau, kad finansiškai buvo labai gerai, labai geroj vietoje, labai tvirtai stovėjai ir iki šiol stovi. Kaip būnant 22, 3, 4 metų, turint 5-ženklę sumas minimum sąskaitoj, nepradėti gyventi luxury gyvenimo, nepradėti puikuotis, nepradėti pirkti nereikalingų daiktų, narkotinių medžiagų vartoti ir panašiai. Nu tai supras, kad čia nesąmonė. Čia labai viskas paprastai, kaip sakyti, ten, pavyzdžiui, žmonės sako, o ten pinigai ar kažkas pakeičia žmonės, žinai. Man tai iš vis nieks. Koks yra iš tikrųjų? Nu kažką čia taip gal sako, žinai. Tai čia matyti, jeigu gal, aš nežinau, ar tavo tikslas yra daryti ten tam tikrus kitus tuos dalykus, ar ten vėl uždirbti pinigų ir tu, tarkim, kai jau uždirbi ir tada nebežinai, ką su gyvenimu daryti, nes tu tikslą pasiekė ir tada galvo, o tai ką, ir eini iš proto, žinai. Man iš vis nieko nepasikeitė. Net kai mes pardavėm kompaniją, tada jau buvo toks geras paydėjai. Bet netgi tada iš vis, aš kaip gyvenau hostelį, taip gyvenu, kaip turiu 5 maikės, taip turiu. Ir niekada daugiau, man žodžiu, kaip pasakyti, aš verslą darau todėl, kad man buvo labai įdomu verslą daryti. Žinai, aš nedariau todėl, kad turėsiu pinigų ar kažkas. Ir ironiškai galbūt tada padidėjo tikimybė, kad turėsiu pinigų, žinai, bet nu iš vis toks. Kaip žinai, ten kokie rusų milijonieriai ar kažkas uždirba ten, žinai, kažkiek pinigų ir viskas, jau jachtos, jau čia vakarėliai, jau čia wow, bemsai, vos ne paskalų paimti, jau čia važiuojam, žinai. O ten kokioje irgi Amerikoje yra kiek daug, tarkim, aty milijardierių, kurie iš vis nieko neleidžia tų savo pinigų, gyvena ten savo bute ir va, ir, nes jie daro, dėl kitų prašių, jie daro, kad tikrai galbūt jiem atrodo, kad jų projektas keičia pasaulį ir panašiai, žinai. Tai va, tai nežinau, ne, tai... Nu čia sakau, čia yra tokie dalykai, kurie tau tikrai neduos laimės, kai gulėsi tam savo mirties patelė, va. Koks skirtumas tarp atsakymo, kurį gavai 15 metų, kada klausi, kokia yra gyvenimo prasmė, ir būdamas 22, gulėdamas toj pačioj, ne toj pačioj, bet ligoninėj. Skiriasi atsakymai? Jo, tuo metu labiau aš taip galvojau, viskas buvo pas mane labai susiorientavę į verslą. Aš tada išsivysčiau tą savo filosofiją, kad verslas sprendžia žmonių problemas ir ten... Žiūrėjau, jeigu aš tu duodu, žinai,
savo stalą už tavo kėdę, reiškia, man tavo kėdėje turi didesnę vertę negu stalas ir tau atvirkščiai, ir tas pats yra pinigų mainuose, kad jeigu aš tu duodu $100 už kėdę, reiškia, tavo kėdė man verta daugiau, o tau pinigai verta daugiau ir mes abu esam laimingi ir visą ką, žinai, ir mane tas labai dravina ir man atrodo, tuo metu aš supratau, aš galvoju, kad aš noriu turėti labai labai didelę kompaniją, su labai labai daug darbuotojų ir ten milijardinėm apyvartom ir panašiai, nes aš tada galvojau, kad tokiu būdu aš galėsiu prisidėti prie pasaulio gerumo ar kažką, žinai. Ilgai nesupratau, kad tai man nėra labai galbūt įdomu ir tai tikriausiai nėra mano istra, bet nu, va, kažkiek metų aš tuo gyvenau, žinai. Ką supratau ligoniai, kad tada apibrėžiau labiau savo misiją, kaip įkvėpti, kiek įmanom daugiau žmonių keliauti po pasaulį. Ir čia ir buvo prieštis, kodėl aš pradėjau po to Explorio, nes čia buvo pats idealiausias projektas tai misijai pasiekti. Nes aš dar galvojau, kad labai labai daug problemų gyvenime išsisprendžia, jeigu žmonės daugiau keliauja, nes mes daug labiau pakantus esame, apie kitus daug labiau suprantam, nebegalvojam, kad oi, ten taigi visi narkomanai ir ten visi ten drug dealeriai, o mes čia visi faini, žinai. Ir apie rases, kultūras, religijas, nu žiūrėjau, tai toks yra, žinai. Bet dabar, kai čia vėlgi pas mane po Explorio ten vyko daug su gal apmąstymu, tai dar ta misija šiek tiek pasikeitė, bet jinai labiau nepasikeitė, o prasiplėtė. Ir jinai dar kitokia. Ir aš manau, čia yra labai gerai, kad jinai vis keičia ir tu vis savęs ieškai. Man atrodo, po kelių metų aš vėl gal būsiu visai kitoks žmogus ir nežinau, gal ten kokiuose kalnuose medituosiu ir man bus faina. Nuskrisi galvą irgi. Vardu užauginsi, bet tokia. Turbūt aš vienu metu gal pusę metų sklausiu galvą, man taip patiko, žinok. Labai faina. Nerealu absoliučiai jo. Pas man tiesiog nelabu, kad tu išsiklausi. Ai, bet tau jėga, tu tada mažai vargo, žinai. Geras, kaip fainai. Duok kokį sneak peeką, ką dabar darai, arba ką planuoji kokį produktą. Va, tai kaip ir sakiau, ką aš dabar sugalvau savo gyvenime, tai kad, kaip ir minėjau, mano gyvenimo idealas ir autoritetas, čia žiūrėjau, nėra žmogus, bet jei būtų žmogus, to labiau, yra mažas princas. Kodėl? Todėl, kad iš viskas apibrėžė tą asmenybę, žinai, tai yra tai, kad jis labai labai domisi gyvenimą. Jis yra viskuo užsidegęs. Jis nenori užaugti, ta prasme, kad irgi domėtis viškai paviršutiniškais nesvarbiais dalykais, kiek jis pinigų turi, kiek planetų priklauso, kas čia karalius, kas čia pavaldinys, kur aš tokiam nesąmonėm, žinai. Ir jam pati galbūt svarbiausia savybė yra tai, kad jis yra smalsus. Ir man atrodo, į jo smalsumą ir sueina absoliučiai viskas, kas apibrėžia šitą asmenį, žinai. Nu, man irgi atrodo, va ta savybė, žodžiu, išlaikyti savyje tą žodžiu vidinį vaiką ir neužaugti ir netapti čia tokiu labai jau kietu, nes ten va kažką ir uždirbai ir kažką padarėjai, žinai, o toks būti tikras tu, tikras žmogus, kai buvai, nežinau, 5 metų, tai gal su šiek tiek daugiau patirties. Va čia, man atrodo, yra esmė ir labai labai daug papildomų dalykų į tą įeina, žinai, tai mano tokia gal nauja, nežinau, galba misija yra įkvėpti kiek mano žmonių būti smalsiais ir išlaikyti tą smalsumą. Ir tai man yra gal tokios 3 pagrindinės kryptis, per kurias aš noriu tai pasiekti, tai ok. Pagrindinis būdas, kuriuo dabar noriu matyti tą siekti, tai yra per YouTube'ą. Nes, sakau, aš anksčiau į tai rimtai nežiūrėdau, bet prieš porą mėnesių, kai baigė sportą, tai galvojau, tai ką daryti. Dabar galvojau, okay, reikia tiesiog aktyviai keliauti, nes man labai tas patinka. Ir tada pasamdžiau tą filmmakerį, kuris kartu su manim dabar važinė. Ir galvojau, tai jeigu aktyviai keliausiu, tai gal ir pafilmuokim. Nu ir ten po to įvyko dar daug visokių kitų dalykų, ir kur aš kažkaip supratau, kad man šita veikla dabar atrodo labai labai prasminga ir jinai yra spaudinga veikla pasiekti, tai mano misija. Tai mes norim daug filmukų pradėti daryti, ne tik kelionių filmukus, o iš esmės yra 3 kryptis, tai yra learn, travel ir do good, žinai. Tai va, tai noriu, kad mano filmukai žmonės edukuotų, kad mano filmukai kalbėtų ir apie keliones, ir kvietų žmonės keliauti, ir gal svarbiausiai kvietų žmonės daryti gerus darbus, žinai, kitiems žmonėms, skirtingom bendruomenėm ir panašiai. Tai va, tai dabar šiais metais mes važiuosim vėl labai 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 aktyviai keliauti ir aš noriu pirmą kartą gyvenime šiek tiek labiau sufokusuoti į tą YouTube ir matyt gal net 2019, čia bus mano tikriausiai pagrindinė veikla. Bet noriu kiek įmanoma daugiau gražių dalykų padaryti su to. Pavyzdžiui, mes kaip tik pirmadienį. O kada išėjo šitas podcastas? Vasario pradžioje turbūt, žinok. O kas dabar yra? Sausio pradžioje. Ai, tai čia dar mėnesį. Ai, nu tai čia viskas bus praėję. Žiūrėjau, tai ateinantį pirmadienį, bet ne ateinantį pirmadienį, jau seniausiai praėjusį pirmadienį. mes, žodžiu, aš noriu pradėti daryti tokį giveaway pas save kanale. Tai reiškia, žmonės, kurie žiūri ten mano filmukus, ir nu, ten bus ten tam tikros sąlygos, bet sąlygos matyti bus tokios, kad jie per pirmą, kiekvieną kartą aš publikuoju filmuką, per pirmą valandą turi parašyti kažkokį komentarą, ką galvoju apie tą filmuką su tam tikru hashtagu. Ir jie tada dalyvauja konkurse. Ir kiekvieną mėnesį aš noriu išrinkti vieną žmogų, ten atsitiktiniu būdu, kuris laimė nemokamą lėktuvo biletą iš absoliučiai bet kokios vietos į absoliučiai bet kokią vietą iki $700. Tai ten, aišku, yra tam tikrų destinacijų, kur galbūt nepavyks nuskristi, bet vos ne visur pasaulyje tikrai už tiek pinigų gali nuskristi ir pirmyn ir atgal.
Tai va, tai ir dabar aš noriu kiekvieną mėnesį ateinančius 3 mėnesius po vieną biletą atidavinėti, ilgainiui galbūt atsiras kažkokių sponsorių, kai nori tas sponsorius, gal po kelis žmonės galėsime atidavinėti ir čia man atrodo toks labai gražus dalykas, kokiam studentui, kuris labai nori keliauti savo vėlgi gepjerę, viškai neturi pinigų ir bam, čia jam pakeistų gyvenimą, žinai, ir aš dabar dažnai labai gatvės sutinku žmonių, kurie sako, o kaip tu mane įkvėpė, aš ten dėl tavęs važiavau, ten dėl tavęs ir panašiai, o čia galėtum sutikti žmogų, kuris sakytų, seni. Aš esu čia dėl tavęs, nu, ne dėl tavęs, dėl tos veiklos, nu, ir, žinai, čia pakeitė mano gyvenimą, aš noriu turėti kiek man daugiau impactų, noriu, kad ta veikla būtų prasminga, žinai. Tai va, nu, ir ten daugiau kitų dalykų, tai pavyzdžiui, dabar uždarinu su poro sponsorių, kad jie mums duos pinigų, kuriuos mes galėsim išleisti darydami gerus darbus be keliaudų. Pavyzdžiui, nuvažiuoju į Indiją, ten nueini kažkokį vietą, kur yra žiauriai purvina, žinai, ir galvoju, bra, čia reikia išspręsti. Nu, ir ten su tais pinigais ten pasamdai kažkokių vietinių žmonių. Super, kai šiukšlių maišų ar kažką, ir ten visi, pavyzdžiui, 3 dienas jūs valo tą kalną ir jūs tuo pačiu metu viską filmuojat, žinai. Ar ten, tarkim, nuvažiuoji kokį nudelį ir ten, tarkim, yra ten labai labai karšta ir, tarkim, nėra kur nusipirkti šviežių kokosų. Tu nuvarai pas kažkokį ten fermerį, už ten 500 baksų nusipirki 2 fūras kokosų, nes ten viskas labai pigu. Atveži ir tiesiog gatvė juos ten žmonėm dalinė. Ir aš tiesiog, žinai, aš noriu, kad jeigu aš rimtai darysiu tą veiklą, aš noriu, kad jinai turėtų prasmę, aš noriu, kad jinai, nu, supranti, kad jinai keistų. Ko nuo Lietuvos? Pagalbos duot kažką Lietuvai. Nu, nes dabar jau išskrendu. Gal dėl to. Bet, nu, taip pavyzdžiui, tam konkurse, kur mes atdavinėjom skrydžių bilietus, ten absoliučiai bet koks žmogus gali laimėti. Aš labai viliuosi, kad kažkokie Lietuviai irgi laimės, žinai. Tai va, nu, po to tiesiog todėl, kad mes va čia visai nesiniai sugalvojom tą kryptimą padaryti ir mes dabar jau pakuojamės tašės ir varom, žinai. Nu, ir sponsoriai dažnai nori gal, kad iš šiek tiek didesnių šalių darytum daiktus, nes tada daugiau vietinių žmonių žiūrint ten, žinai. Bet tarp kitko, kalbant apie Lietuvą, tai aš irgi, žodžiu, žinai, aš negyvenu Lietuvoje ir nežinau, ar gyvensiu, bet vis tiek, nu, žinai, širdy jaučiuos lietuvis ir myliu šį kraštą ir žmonės čia viškai nerealių dalykų. Hashtag saldimaržiai. Taip. Tarp kitko, geriausias ruba žemė. Bet kur atveju. Tai aš irgi matau tame prasme, kad, pavyzdžiui, Lietuvos, žodžiu, po to filmuko visi manęs labai čia klausinė dabar į visokias konferencijas, kviečia ten vyriausybių darbuotojų. Sako, kaip mums kleisti žinę apie Lietuvą ir ten kaip formuoti ten kažkokį gerą požiūrį. Lietuvos bėda yra ne tame, kad požiūris į mus yra blogas ar negatyvus, apmažiai. Lietuvos bėda yra tame, kad požiūrė nėra. Nes niekas absoliučiai nieko nežino apie šitą šalį. Taip, Europoje kažkas kažką bus girdėję, bet Azijoje nieks, Pietų Amerikoje nieks, ten Amerikoje nieks. Nu, arba iš vis ten kažkokį renom dalykį ir net galvos, kad mes čia gal net neskira valstybė, o kažkas, žinai. Tai va, aš irgi galvoju, jeigu, tarkim, aš užsimsiu to YouTube ir man jis patiks ir ten, tarkim, neblogai seksis ir kai turėsis stipresnį auditoriją, galima su labai labai daug gražių dalykų Lietuvai padaryti. Tarkim, tas filmukas dabar ten turi 700. Nu, kažkiek jo, nu ir ten jis kiekvieną dieną vis auga, ten, tarkim, pasieks milijoną ar kažkiek. Vizuok, jeigu tavo kiekvienas filmukas pasiektų milijoną ir tu irgi galėtum šnekėti apie Lietuvą. Jeigu tu galėtum kokią ten labai didelę užsienio įžymybę, kokią aktorių ar kažką, kuriam reikia promotion atsivežti Lietuvą, su kartu po Lietuvą, ten, pavyzdžiui, keliauti ir filmuoti. Ir kadangi jis jau buvo, tada visi galvos, wow, tai čia vis dėlto faina šalis, ten, nežinau, visokie dideli laikrašiai apie tai galėtų rašyti. Ir panašiai, čia, aišku, labai labai tolimas tikslas, bet turiu omeny. Bet žinai, pas laikas, o tai bėga. Taip, teisingai, va. Tai svarbu, kad patiktų man tą veiklą ir tada gausiu. Būdamas visame pasaulyje, keliaudamas po visą pasaulį, minint, kad esi iš Lietuvos, kokia dažniausia asociacija žmonėms su Lietuva? Sabonis? Ne, tai niekas nieko nežino, tame yra esmė. O jeigu kas ir žino? Jeigu kažkas žino, tai taip, dažniausiai žino dėl krepšinio. Viskas. Sako, basketball. Jo. Savickas nau? Ne. Niekas nieko nežino. O kaip tu norėtum, kad Lietuvą asocijuotum? Su kuo? Ne su žmogum, nebūtinai su žmogum, bet ir su kažkuo kitu galbūt. Nu va, čia yra geras klausimas. Sakau, aš ten irgi važiuosiu tokią konferenciją, kur mes iš esmės apie tai ir šnekėsim. Tai aš irgi dabar vis galvoju, ką čia man pasakyti. Matai, Lietuvos tas identiteto klausimus užsieniečiam yra šiek tiek sudėtinga iš tos pusės, kad tam tikros kultūros ar tam tikros šalis turi kažką labai labai unikalaus apie save. Pavyzdžiui, kai pagalvoju apie Prancūziją, kas šauna į galvą ten? Vynas, sūris, Eifelio bokštas. Revoliucijos. Revoliucijos. Menas. Nu va, žodžiu, gal skirtingi žmonėms skirtingi lygiai, bet vis tiek, pavyzdžiui, Eifelio bokštas tikrai visiems šaus ten vynas ir kaip jie ten suriuką valgo, nu, žinai, ir tokie dalykai ir apie Kiniją, kai pagalvoju, irgi šano tam tikros idėjos, apie kokią Ameriką, Meksiką, nu, žinai, daug tokių vietų. O su Lietuva, kaip yra, kad čia yra, sakau, labai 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 smagi šalis, man atrodo, mūsų jaunimas yra absoliučiai nerealus,
Nuvežkit, dabar aš nepažįstu nei vieno žmogaus, kuris nėra užsienį buvo skaitant Amerikų, išvažiuoti užsienį, tačiau gyvenimo įvykis vos neįsivaizduok. Bet klausyk, kodėl PM valstybių yra ką veikti, atskiros valstybės beveik. Nu jo, bet tai nelabai kas ten tiek daug ir keliauja. Nu šiaip tokie seslesni gal žmonės būna, žinai, jiem atrodo, o čia jau big thing, o Lietuvoje visi varo, visi moka kalbų, visi čia studijuoja, čia dirba, čia pakeliauja, tada grįžta į mūsų šalį ir toliau čia daro gražius darbus. Žinai, tokie praštis, tai toks labai aktyvus, labai įspūdingas, žiauriai pratingas žmonės. Aš ten, sakau, kur buvau ten renginio tokio after party ir ten buvo daug ir mūsų licėjos alumnų ir ten daug kitų žmonių ir iš politikos ir iš verslo visur ir taip atrodo, tai būdamas tam kambary tu protingėji. Tiesiog todėl, kad tiek daug idėjų ten keičiasi, nu, ten nerealu, žinai. Bet vėlgi, turistų nepasakysi, atvažiuok pas mus, nes pas mus daug protingų jaunų žmonių, žinai. Nu, va. Tai va, tai labai daug kas irgi tose diskusijose visada sako, kad bėda dabar yra tokia, kad patys žmonės, patys lietuviai, kurie nori promotinti mūsų šalį užsienį, jie patys nežino, koks yra tas mūsų identitetas, koks yra vienas dalykas, kurį turi žinoti apie Lietuvą. Nu, ir kai kurie sako, čia iš valdžios turi ateit, kai kurie sako, kad iš pačių žmonių turi ateit. Nežinau, čia matyti yra diskusija. Man sudėtinga gal dabar taip iki galo tą pasakyti, bet jo, aš kol kas neturiu suformavęs tikrai idėjos. Aš metais sakyčiau, kad tendencija yra fintechas. Mes labai stiprus fintechė. Taip. Vos ne Europos sostinė? Gal, bet turistas nevažiuoja čia, nes čia pora įmonių ofisus turi, žinai. Bet tik tada verslas atvažiuoja. Su verslu cash flow didesnis. Jis lietuvių pradės geriau gyventi. Bet aš irgi negalėčiau pasakyti, koks yra lietuviškas identitetas. Sudėtinga, va, susidinga, žinai. Tai mes su tuo filmuku, taip ir mes irgi neturėjom labai konkrečios idėjos tam identitetui, mes taip labiau apžvelgėm visą šalį, bet ten irgi buvo tam tikrų dalykų, ant kurių galima matyti atsiremti. Bet sakau, čia, žinai, matyti tikrai ne man spręsti, koks yra Lietuvos įvaizdis ir, nu, koks turi būti Lietuvos įvaizdis, žinai. Tu smarkiai čia... taip prisidedi. Nu, aš darau, ką galiu ir sakau, man atrodo, su ta veikla, į kurią dabar noriu šiek tiek pasifokusuoti, jeigu jinai gerai sekas, tai aš turėsiu tokią labai labai nuostabią platformą, bet taip ir padaryti, kad žmonės kažką žinotų ir žinotų, ką, pavyzdžiui, mes norim, kad jie žinotų. Nu, žinai, nes, žinok, turi garsiaklių, kiekvienas to filmukas gauna tam, bam, belė kokį dėmesį. Tai tu, ką nori, tą šneki ir, nu, žinai. Jokubai, virš 300 tūkstančių YouTube prenumeratorių. Pamini tą dieną, kada gavai 100 tūkstančių ir kada mygtukas atkeliavo? Mygtukas atkeliavo ne. O 100 tūkstančių prisimenu, tada Balyje kaip tik buvau kažką ten. Kažką daug laiko praėjo nuo pirmo video įkelimo? Gal pusantrų metų. Tai čia labai lengvai tau gavosi. Kažkaip ten išėjo. O gal 2 metai. Bet taip kažkaip ne... Aš matai, niekada kito rimtai nedariau, aš ten nei apsikrovau, nei kažką ten, kai gavau tą mygtuką, tai... Žodžiu, ištraukiu šitos dėžės ir padėjau ant lėties. Nu, žinai, bet tame ir esmė. Tokiu būdu tu kažkaip galvoji, o, ten, nu, tie žmonės yra. Ant kurio, tai yra tiesiog kažkoks skaičius ekrane ir jis tau nieko nesako, bet kai tu supranti, kad tu ne šiaip kažkokias nesąmonės darydamas, o šnekėdamas apie tikrai prasmingus įdomius dalykus, tu gali turėti tikrą impactą su tiem žmonėm ir tada neišvengiamai tie skaičiai gal yra kažkiek svarbus, nes neišvengiamai, kuo daugiau žmonių mato, tuo yra didesnis impactas ir tu gali tokį savo movementą daryti ir... Bet čia sakau, čia man yra labai labai toli iki to visko, žinai, čia dar viškė, aš baby steps dabar kažką darau, tai dar čia... Šiaip tu buvo kažkiek užsidirbė? Jo, ten gali nemažai pinigų uždirbti tikrai. Matai, mes kai turim užsienio auditoriją, mums sponsoriai daug pinigų labai nori mokėti ir numoka. Pavyzdžiui, kas tavo geriausias buvo reklamščikas ir kam galbūt esi atsisakęs? Pasakyk, kad ne, nenoriu. Tai atsisakiau absoliučiai visiems iki prieš pusantro mėnesio. Nes tada sakau, aš dariau tiesiog dėl savęs ir man kažkas parašydavo, aš arba netrašydavo, aš sakydavo, ne, atsiprašau, neįdavau. Kas kreipiasi iš įdomesnių tokių kompanijų? Nu, čia, kad Hebra tiesiog, čia ne man, kad Hebra suprastų, kad blemba, lietuvis gali kurti anglų kalbą turinį ir gali kreiptis pas jį tokios ir tokios kompanijos dėl reklamos. Taip, tai ten, žinai, ten nėra labai didelių brandų, gal didžiausias brandas būtų Skillshare, tai jie yra dviškinė realiai, tarp kitko, mokymosi platformą. Tai va, tai su jais mes padarėm vieną filmuką, dabar dar tris darysim, žinai, bet tam ir esmė, prieš tai aš visiems arba neatsakydau, arba sakydau ne. Ir da, kai baigėsi sporiu ir kai pirmą kartą nusprendžiu šiek tiek rimčiau užsiminėti YouTube plus dabar, kai samdau kitą žmogų, kurią moku ir algą ir apmokiu kelionės ir panašiai, ten kaštai stiprokiai išsisproginėje, tai atrodo, okei, gal tada galima kažką iš tos veiklos uždirbti. Ir mes tik tada pradėjom taip jau aktyviau šnekėti sponsoriais. Dabar turim tris kompanijas ir ten nemažai užsakymų, bet sakau, aš noriu viską vesti prie tokio įsiduok. Ateina pas mane, pavyzdžiui, sponsorius, kai jau paauksiu ir ten bus didesni skaičiai. Ir sako, okei, mūsų biudžetas šitam filmukui, nežinau, kažkokia didelė suma, $20,000 kažkas tokio. Čia dar tikrai reikia labai stipriai mum paaugti kitą, bet yra įmanoma, žinai. Ir sako, okei, Hebra, labai labai faina, aš
jokių tų pinigų neimsiu, ar ten kažkokią mažą dalį pakaverint mūsų patiem kaštam. Aš noriu visą tą sumą, ar ten didžią dalį tos sumos, išleisti darant tam kažkokiam geram darbui. Nu ir pavyzdžiui, ten, tarkim, gavęs 15-20 tūkstančių tų dolerių, kaip gali ten vėlgi kokį kalną išvalyti, kiek gali žmonių padėti, ten varysiu vėlgi Indijoje atgal tos lušnynus ir irgi ten kokių akcijų gali pradėti. Čia yra tikrai dideli pinigai, jos teisingai naudojant, žinai, o ne ten kažką malgelį pamokti, bet tiesiai tam tikslui. Tai va, tai praeitie aš galvoju, ai, čia tie sponsoriai, čia kažką čia nesąmonė. Bet dabar galvoju, kad kaip tik, kuo daugiau pinigų uždirb šitas YouTube'o reikalas, kuo daugiau mes pinigų turėsim, tuo mes didesnį impactą galim padaryti. Ir tada, irgi vėlgi, man pinigai nereikia, žinai, aš ten kurį laiką galėčiau keliauti ir matyti nelabai kažką uždirbinuos, bet jie gali turėti didelį impactą, žinai, tai va tas man yra labai labai svarbu. Suprantu, tu ant ekologijos, nu, tau ekologija yra labai labai svarbi. Ką esi matę savo gyvenime tokio šlikščiausio iš ekologinės pusės? Nu tai Azijoje yra, ten žmonės kitaip žiūri į šiukšlės, žinai, Indijoje. Vardo, numeto pofigą. Jo, visiškai, neapsikraunu. Ne, taigi čia viskas gerai, čia neapsikrauk, žinai, ten plastikus, mėtų visokius. Paludimiai pilni pakuočių, gyvūnus matėjai pakuotėse, skęsinu tos pačius vėžlius maišuose. Ne, taip tai gal nežinai, bet nu, tikrai ten neįspūdingi, nu, žinai, miestus ten šiukšlių prikrautų, žiūrgės bėgioja, kokios ten lušynos ar kažkur. Bet po truputį tas vis taip šiek tiek gerėja, man atrodo, ir žmonės taip labiau tą supranta, žinai, taip labiau iš vakarų gal ateina tas movementas, bet tame ir esmė, kad problema tikrai yra ir prie jos prasidėt būtų, nu, wow, kaip smagu, kaip, žinai, ir... Bet čia niekas kaito kaip mąstymo perlaužimas. Kaip sakim? Čia tiesiog mąstymą reikia keisti. Reikia. Kodėl aš turėčiau mesti, pavyzdžiui, ne tai, kad rušiuot, prieš rušiavimą, davai aš gal bent jau iš šiukšlių dėžę išmesiu tą pakuotę. Bet tu galvoji, bet bleba, nu kodėl man neatskyrus stiklo nuo plastikų, žinai? Ja. Nu okei, okay, čia žiūri, po to dar kažką, po to žiūri, kad tai ir pakeli, žinai, tą šiukšlių dar kažką. Čia ir iš kultūros, iš auginimo daug dalykų ateina. Taip, nu čia reikia laiko, čia, žinai, žmonės taip va nesikeičia. Tau irgi dabar čia koks indas atvažiuotų ir sakytų, oi, tu visą gyvenimą taip gyvenai, kažką ten darai, bet daryk visiškai kitaip, sakytum. Ne, važiuokit gal savo šalį, man viskas faina, aš čia gimiau, užaugau, man jėga. Tai žinai, jie ten tą patį gali apie šiukšlį pasakyti, ne, aš gimiau prie šiukšlių, užaugau, man viskas faina, ko tu parini, žinai, važiuokit gal savo Europą. Man kitos problemos. Jo. Klausyk, Jakubai, 19 metų pradžia, papasakok apie planus. Dabar išvarai, sakei, beveik metam po to išvarysi. Jo, iki kalėdų matyt. Kur varysi? Kokio velnio? Ką ten veiksi? Tai va, tai kadangi 18 metų aš labai labai daug dirbau prie to projekto, tai jaučiausi visai nepakeliavęs. Apkeliavau nemažai šalių, bet aš ten nekeliavau, aš ten visą laiką dirbdau, tai nelabai skaitos. Tai šis metais noriu atsigriebti. Tai noriu grįžti atgal į Aziją, mano patį mėgstamiausią žemyną, žinai. Nu ir kaip sakiau, dabar mano gyvenime yra trys labai labai dideli fundamentalūs nauji dalykai, kurie visiškai pakeitė iš esmės mano gyvenimą. Tai pirmas dalykas, nuo 15 metų, kaip priminėjau, mano visada gyvenimas mėgavo buvo verslas, dabar neturiu jokio verslo projekto, ką darau. Antras dalykas, pirmą kartą gyvenime noriu šiek tiek rimčiau užsiminėti YouTube'u, kas anksčiau buvo absoliutus hobis ir ten iš vis neapsikraudau. Trečias dalykas, pirmą kartą gyvenime keliauju ne vienas. Nes yra tas filmmakeris mano Andrius, su kuriuo mes dabar jau kartu varom ir irgi tas žiauriai keičia dinamiką, nes tu ir kartu būni su kažkuo ir dirbi, nu žinai, visai. Fains, bičiukas atsigavęs, tikrai gerai mes labai su sinergija gavus, jo. Tai va, tai žiūriu, tai šituos tris dalykus turint omeny, čia man atrodo bus labai įdomus metai, tokie labai labai nauji. Bet aš noriu su daug laiko praleisti Azijoje. Tai pradžioje noriu porai mėnesių važiuoti į Indiją, kur noriu su motociklu nuo pietinio taško iki Pakistano važiuoti, kokius 8 ar 10 tūkstančių kilometrų. Tada noriu kokį gal mėnesį ir kiek praleisti, pavyzdžiui, Pakistane, kažkur centrinė Azijoje, po to važiuoti į pietryčių Aziją. Ir, nu, žodžiu, tikslus dabar planas yra 2 mėnesiai Indijoje, koks mėnesis Pakistane, ir po to žiūrėsim, bet ten yra daug labai visokių skirtingų idėjų, ir nu, dabar dar per anksti planuoti, bet nuspręsim, žinai, tai bus daug aktyvių kelionių, labai noriu, sakau, pažiūrėti, ar man patinka tą YouTube daryti, ar aš tikrai galiu turėti tą impactą, kokį aš noriu turėti pasaulį, žinai, ir įkvėpti kitus žmonės irgi daryti gražius darbus, žinai, ir po to pažiūrėsim, nežinau, iš vis gal ten po metų grįšiu, sakysiu, ai. Po metų grįšiu, metų ateisi čia pas mus antrą kartą daryti podcastą su kinietė ir jau su vaiku. Va, pavyzdžiui, sakysiu, nu viskas, turiu šeimą, nebeapsikrėsiu. Šiui ten aš persigalvojau, Andrius ten liko, aš grįžau. Ne, turbūt Andrius man sako, kad jis jau norėtų likti ten ar šeimos rašo, tai gal ir šeimą, žinai, bet... Žiūrėtų visiems metam ir nori ir gabenti jį iš Lietuvos, kad jau... Jo, ne, tai mes tik vos neštegam, kad čia, žinai, jam kiek jų tuo 25 metai bus, tai irgi jis daug priklevęs, tai čia vos ne... Nu, jis, bet žinai, jis vieną dieną taip sako, kitą kitaip. Bet sako, nu va, gal aš ten jau mastau tą, na, aš sakau, nu tai gerai, tai davai, tai jeigu tavo paskutiniai metai, tai jau važiuokim, nu, jau padarykim viską, žinai. O, den, jo, bus žiauriai smagu.
Tai va, tai tokie planai, bet sakau, šiaip gyvenime taip nelabai mėgstu tokių dalykų planuoti, nes neapsimoka nieko daryti dėl to, kad pasakei, ką darysi, ar dėl to, kad kiti žmonės nori, kad darytum. Nėra skirtumo, kai visi mirsime, neapsikraus dėl tokių dalykų. Esmė gyventi taip, kaip nori, žinai. Tai todėl nežinau, kas bus, bet exciting visai. Jakubai, ačiū, kad atvažiuoji. Nežinau, ar esi matęs nors vieną mano podcastą, bet pačiu pabaigoju uždavinėjau visiems, beveik visiems tą patį klausimą. Įsivaizduok situaciją, nu tau turbūt lengva bus įsivaizduoti. Stovi dideliai aikštėj, krūva žmonių, minė žmonių, tūkstančiai, tiesiog dešimtis tūkstančių žmonių. Kiekvienas žmogus stebi tave, žiūri krūvo kamerų, visos atsuktos į tave ir kiekvienam pasaulio žmogui yra transliuojamas vaizdas nukryptas į tave. Ką tu pasakytum tiem žmonėm? Ką aš pasakyčiau tiem žmonėm? Geras, įdomus klausimas. Nu, aš manau, pasakyčiau kažką į tą pusę, ką tik sakiau ir ką aš šiandieną tai vis bandžiau pasakyti, kad, žinai, gyvenimas yra įspūdingai trumpas ir gyvenk jį taip, kaip tu nori. Niekas kitas nesvarbu. Čia yra tavo gyvenimas, jis privalo, kaip pasakyti, prasme, daryk dalykus, kurie tau atrodo prasmingi, daryk dalykus, kurie verčia tave jausis laimingu, žinai, ir taip visuomenė yra, taip tėvai yra, taip viskas yra, bet tu esi tu ir tu esi unikalus ir žodžiu, ta prasme, gyvenimą taip, kaip nori. Ir būk smalsus. Nu, ačiū. Amen. Amen. Nu ką, štai ir viskas. Aš jums sakiau, kad pusantros valandos jums neprailgs. Draugai, dar kartą trumpai primenu. 5 prizai, knyga, audio knyga, konsultacija su manimi, vieno mėnesio narystė Life Academy arba ir vienas pasirinktinai bet koks seminaras iš šito didelio sąrašo. Like, komentuot, pasidalinti šito video ir prenumeruot kanalą. Ir draugai, dar noriu vieną dalyką pasakyti. Jeigu jūs dar neprenumeruojate Jokūbo kanalo YouTube, būtinai tai padarykit, nes jisai irgi turi jums labai įdomių pasiūlymų. Kartą per mėnesį jisai nuo šiol daro video ir vienam iš jūsų jisai dovanoja kelionę į bet kurią pasaulio šalį. Į bet kurią pasaulio vietą Jokūbas mielai su jumis pasidalins tuo bilietu. Taip kad nuorodo video aprašyme, būtinai prenumeruokite YouTube kanalą ir dalyvaukite konkursuose. Ačiū, kad žiūrėjote ir man bus labai smagu, jeigu jūs pasidalysite šito video. Ačiū jums, iki sekančio.